Kokie klausimai jūsų? Tvarkoj. Tai švietimas, taip, labai, labai faina tema yra. Tiesą sakant, dar ir pačiam yra daug kur gilintis į tą švietimą, tačiau pristatysiu bent jau dabartinės žinias, ką, tą mano suvokimą, koks yra švietimas, kokios yra to priežastis, kad galėtumėm paprasčiau bitininkauti, kad galėtumėm išvengti to švietimo. Išvengimui papasakosiu techniką, viskas tenai veikia, viskas yra tvarkoje, tik tai gal dar patį supratimą reikia ir toliau formuoti, kokie ten iš tikrųjų procesai vyksta. Bet būtent tam bent jau pradiniam susipažinimui, manau, visai nebloga bus šita tema ir papasakosiu tai, ką daugma žinau, jeigu ką, tai daugiau papildysim diskusijos metu, galbūt bičiuliai dar kažkokių pastebėjimų turės ir galėsim tada dar pasidiskutuoti. Taip, tai pradėkim nuo to pačio supratimo, kad tai yra kompleksiškas, labai kompleksiškas ir kompleksinis procesas vykstantis savilyje, kurį nulėmė daugybę faktorių. Tai aptarsim keletą iš jų, kadangi jų yra tikrai ir daugiau, tačiau visų, na tiesiog nebūtų laiko dabar aptarti, nes reiktų ne vienos valandos ir ne dviejų išsinagrinėti būtent tą visą švietimą. Tačiau pasižiūrėsim tokius pagrindinius ir kaip jie visi susiriša. Nes tie visi faktoriai nėra padriki ir mums ten sako, avilys ten stovi ant saulės, spies, dar kažkas spies. Bet pasižiūrėkim, kaip jie visi susiriša ir kokį jos šitie faktoriai duoda signalą bitėms. Taigi, pradėkim nuo pirmo dalyko. Dažniausiai švietimas vyksta tuomet, kuomet šeimos vystos, kuomet šeimos stipriai pradeda vystytis. Ir kada vystosi, tai vystosi, kai būna daug nektaro. Aišku, šita taisyklė turi ir išimčių, bet dabar sakykime, kad kuomet yra daug nektaro, šeimos tada rezultatas iš to yra, kad sparčiai vystos. O šeima sparčiai vystydamasi, sukuria tam tikrus pokyčius. Tai pasižiūrėkime, kokie vyksta pokyčiai šeimoje, kurie ir nulemia mums spietimą. Tai keletas necheminių pokyčių, kurie vyksta, tai nekalbam apie feromonų pokyčius, daug, nu, šiek tiek ir galėsim apie feromonų, bet daugiau necheminius. Tai pirmas pokytis šeimoje, kas atsiranda, tai yra šeimos dydis. Didėja darbininkių, bei korių, tų korių tiek superais, ir tie, kurių su aptumptom bitėm, jų skaičius didėja. Tai yra pirmas dalykas, kas keičiasi, ar ne, vystant šeimai, tai yra didėja šeimos dydis. Kadangi, na, mes kaip bitininkai turim kažkiek su tuo galios, sakykime, keisti bičių koncentraciją, tačiau šiaip, didėja ir bičių koncentracija, kadangi šeimos dydis didėja ar ne, jeigu mes, sakykime, ne taip sparčiai arba ne tiek daug išplečiam lizdą, bičių koncentracija irgi didėja. Tačiau dažnai ar ne, sako, praplėskime lizdą, bet vienas dalykas, kas atsitinka, tai lizdas, kad mes jį ir, sakykime, praplėsim, įdėsim daugiau oro vaškuolių ar kažko, viskas vis tiek priklauso nuo to, kiek yra perų lizdė. Perų motina ir bitės neaugins daugiau, negu jos natūraliai galėtų. Tai mes ką norim, tą galim daryti. Tačiau perų kiekio mes stipriai nepadidinsim. Ir kadangi bitės vis tiek grįžta naktį šildyti perus, kadangi naktis dar pavasarį būna ar nevėsios, jos sugrįžta šildyti perus, tai ta koncentracija ir didėja. Netgi jeigu mes praplečiam šiek tiek tą lizdą, na, jau būna vietos daugiau kur perų dėti, bet koncentracija vis tiek daugmaž didėja, jinai didėja. Ir čia įdėjau skaičių, 2,3 bitės 1 mililitrė. Tai kai pasiekia tokią koncentraciją, bitės pradeda siūti motininius lopšelius. Tai yra kritinė riba, kada pradeda siūti. Taigi, matom du pokyčiai. Didėja šeimos pats dydis, jisai kinta, didėja ir didėja bičių koncentracija, kadangi šeimos dydis lizdas maždaug truputį po truputį plečiasi, bet darbininkai
Ninkių vis daugėja, tai didėja bičių koncentracija. Taip pat dar vienas pokytis, kuris vyksta, tai yra kintantis amžiaus santykis. Kadangi tų bičių, kurios peržymojo, jos išaugina pirmą kartą, ta pirma karta išsirita, tai yra vienas prie vieno, ar ne, tada eina naujoji karta, pradeda auginti antrąją kartą ir jos jau išaugina daugiau bičių vienas prie trijų, maždaug vienas prie keturių, tai tų santykis senų arba peržymojai su bičių ir naujai išsiritusių bičių vėlgi pradeda kisti. Daugėja jaunų bičių, mažėja senų bičių. Ir santykis pradeda kisti. Tai yra amžiaus santykis. Plius dar vienas dalykas, kas atsitinka, koks pokytis šeimoje, tai yra pradeda mažėti motinos feromono perdavimas. Dėl ko jisai pradeda mažėti? Tai įsivaizduokime, ne, motina vaikšto vilyje ir vienas dalykas, kas atsitinka, tai motina skiria feromoną. Tai sakykime, motinos feromoną paimkime kaip konstantą, sakykime, K, motinos feromonas. Tačiau, kas vyksta šeimoje, šeimos dydis ką daro, jisai didėja. Tai sakykime, motinos feromono koncentracija pradžiai, sakykime, kokį balandžio 1, 04, 01, ar ne, yra, sakykime, pavyzdžiui, kažkokia tai koncentracija padalinta iš 10 000. Toks yra santykis. Tačiau, kas atsitinka šeimai vystantis, bičių daugėja, tai koncentracija, sakykime, po mėnesio gali būti 1 iš 40 000. Tai ta pati koncentracija dalinasi iš didesnio skaičiaus bičių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jog mažėja motinos feromono koncentracija ir jos perdavimas avilyje. Kuomet kinta motinos feromono perdavimas, tai bitėms inicijuoja, jog šeima vėlgi plečiasi. Ir kuomet dar tenai yra vienas dalykas, jeigu motinos feromonas nepatenka ant korių kraštų, tai yra motina neprieina arba bitės tiesiog neišnešioja to feromono į korių kraštus, jos korių kraštuose nejausdamos motinos feromono gali vėlgi pradėti siūti tuos lopšelius ir ruoštis piesti. Tai matom, kaip visi šitie tiek bičių koncentracija, dydis ar ne, koncentracija, mažėjantis feromonas, viskas yra susiję su didėjančiu bičių kiekiu. Bet vėlgi, čia mes galim kažkiek susieti, ar ne, didėja, čia irgi didėja, viskas kinta, bet sakykim, kokį signalą visi šie pokyčiai duoda bitėms. Tai signalas yra labai paprastas ir atrodo kartais pagalvoju, kad netgi atrodo ir taip aišku. Bet kokį viso signalą ir tiek ir šitas, šeimos dydis didėjantis, tiek bičių koncentracija, tiek kintantis amžiaus santykis bei mažėjantis feromonas. Tai duoda bitėms signalą, jog pats laikas yra dalintis, tai yra pradėti spiesti. Kodėl? Tai yra todėl, kad bitės supranta, jog jos pasiekė, kai pasiekė tam tikrą kažkurį, tai arba šeimos dydį, pasiekė arba bičių koncentraciją, arba santykį, arba motinos feromonas sumažėjo iki tam tikro lygio, jos supranta, jog bičių kiekis avilyje yra didesnis, negu motina gali padėti kiaušinių. Na, galbūt netiksliai suformulavau, bičių kiekis avilyje gali išmaitinti daugiau perų, negu motina gali padėti. Tai pavyzdžiui, motina ar ne gali padėti, sakykime, 2000 kiaušinių, o bitės gali išmaitinti 3000 perų. Tai vadinasi, bitėms vienintelė išeitis plėsis toliau, tai jiems reikia dar vienos motinos. Antros motinos, kad jį vėl dėtų toliau perus. Tik tuo atveju šeima galės didėti, tai yra plėstis. Tai visi šitie pokyčiai bitėms sako, motina deda per mažai. Mums reikia antros motinos, nes mes galim ir daugiau išmaitinti perų. Problema yra su motina, mums jos nebeužtenka. Visi šitie signalai, būtent ir šitie faktoriai būtent ir duoda šitą signalą, jog reikia dalintis. Ir
Pirmiausiai yra kovojama keliais būdais, sakykime, tenai, nežinau, plečiamas lizdas, dar kažkas, bet kiek yra bandyta, kiek yra daryta, vis tiek ar ne, praplečiat lizdą, dar kažką padaro, dažniausiai niekas, na, kartais padeda, kartais nepadeda, kartais tiesiog atitoli. Nes jeigu mes netgi numušam kažkurį faktorių, jį panaikinam, sakykim, praplečiam lizdą, tai yra sumažinam bičių koncentraciją ar ne, jinai sumažėja, tačiau netgi iš tų likusių trijų signalų, iš trijų pokyčių, bitės vis tiek gauna tą patį signalą. Netgi mes, jeigu vieną panaikinsim ar du faktorius panaikinsim, bitės vis tiek gaus tą patį signalą, jog reikia dalintis, jog jų populiacija pasiekė tam tikrą kritinę ribą, kai jos gali išmaitinti daugiau perų, negu motina padeda. Taigi mums nėra efektyvus būdas sukovoti su spietimu, mes kažkurį tai vieną iš šitų faktorių bandom numušinėti, nes bitės vis tiek gaus tą patį signalą. Taip, ir dar vienas šiaip įdomus dalykas, tiesiog gal netiek, nu, ir šia su spietimu susijęs, pavyzdžiui, sako, spiečiai labai gerai dirba. Spiečiai labai gerai dirba, dėl ko labai dirba gerai. Kur mes kalbėjom apie motinos feromono koncentraciją, kur ar ne iš 10 tūkstančių ir iš, sakykime, 40 tūkstančių. Tai šeima, kur yra didelė, kur motinos feromono koncentracija yra maža, jinai dirbs prasčiau, nes motinos feromonas nulėmė, ar ne, tiek ir medaus rinkimą, tiek ir žiedadulkių rinkimą, kurių suvima la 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 la. Tai kai būna spiečiai būna mažiau bičių. Jeigu mažiau bičių, kas atsitinka? Feromono koncentracija kyla. Vadinasi, tiek korių siuvimas, tiek nektaro rinkimas ir visi kiti dalykai, perūdėjimas, žiedadulkių rinkimas, viskas žymiai pagerėja. Dėl to, kad motinos koncentracija spiečiai yra didesnė. Tai čia šiaip įdomus dalykas apie kodėl spiečiai labai gerai dirba. Taip. Eikime tuomet toliau, suprantam, kokį tai duoda bitėms signalą šitie pokyčiai, kokie dar yra, sakykime, požymiai, spietimo požymiai. Tai yra keletas, tai pavyzdžiui, galimas perūdėjimo sumažėjimas, tačiau kas yra įdomu, kiek rodo tyrimai ir praktika, tai motinos, kad jas pradeda mažiau maitinti ar ne, motinos vis tiek deda pakankamai nemažą kiekį perų, gali net nesimatyti, kad motinos sumažėjo tas perų dėjimas kelius dienos iki išspietimo. Tai yra, ji tempo dėjimo nemažina, nors ją mažiau maitina, bet ji tempo dėjimo nemažina. Kitas požymis, ko mes vėlgi nepastebėsim, tai yra, jo bitės prisipildo maisto atsargas. Masinis lopšelių auginimas yra turbūt dažniausiai minimas kaip signalas ar reiškinys, kurį mes galime pastebėti, jog bitės jau ruošiasi spėsti, tai kad pradeda auginti lopšelius. Pakalbėsim apie šitą, ar tikrai čia yra vienintelis signalas, kurį mes galime pastebėti, bei mažėjantis motinos maitinimas, ką kalbėjom. Bet praktiškai šitie mums kažkokios naudos ar ne, realiai jokios mums naudos jie neduoda. Galbūt tas va masinis lopšelių auginimas gal kažką mums duoda tą signalą, ar ne, mes į kurį galim savo akim ir pastebėti. Kitų signalų mes ne kažką ir pastebės. Tai truputį pakalbėsim vėliau, kokius signalus mums duoda bitės, kuriuos mes galim pastebėti ir užkirsti kelią spietimui. Bet dažniausiai yra minimi šitie. Tuos signalus, kuriuos paminėsiu, dažniausiai niekas jų nemini. Taip. Bet dar pasižiūrėkim dar, kokie yra, sakykime, necheminiai signalai, bet jie labiau jau skirti ne tai, kad ruoštis spiesti, bet pačiam spietimo sukoordinavimui. Ir šitas yra ganėtinai svarbu, nes jums bandys kažką parduoti. Tuo papasakosiu, ką jums bandys parduoti, bet tai nepadės jums sukovoti su spietimu. Tai prieš kelius dienos ar ne, prieš bitėm išspiečiant, jom reikia kažkaip tarpusavį susikoordinuoti, kada jau reikia išspiesti. Tai kad įvyktų ta koordinacija, dabar neimam feromonų, feromonai dar žaidžia rolę, bet paimkim dabar vien tik tai necheminius signalus, tai kelios dienos prieš spietimą, kai jau yra auginami lopšeliai, jau yra auginamos motinos, bitės
pradeda vibruoti viena darbininkės savo vibracija, ar ne, jos tenai susikimba už rankų, pradeda už kojų priekinių, pradeda viena kitą vibruoti ir šį vibravimo signalą bitės perduoda viena kitai. Ir toks pat vibracinis signalas su priekiniam kojom yra perduodamas ir motinai prieš pat spietimą. Ir tai paskatina motiną išstumti paskutinius kiaušinius, ar ne, iš savo pilvelio, jog jį būtų pasiruošusi spiesti. Tai prisiminkime, jos pradeda vibruoti. Kitas dalykas yra galimas darbininkių pipsėjimas. Tai kas atsitinka, ar ne, bitės kelios dienos, kokios 6 dienos, rašo literatūrai iki 10 dienų, bet turbūt kokios 6 dienos prieš spietimą, jos prie kieto pilvelio, prie kieto paviršiaus priglaudžia pilvelius ir vibruoja su sparnais. Taip jos sukuria tokį, na, pipsėjimą, jį turbūt galima irgi patiems girdėti, ir to dažnis pipsėjimo būna nuo 100 iki 200 Hz, ir prieš pat spietimą, tai yra kokios 15 minučių prieš spietimą, bitės pradeda ūžti, tai yra tas pipsėjimas būna toks trumpalaikis signalai ir pakilimai šitų dažnių, o 15-5 minutės pradeda ūžti, bitės bėgioti paviliu, po avilį ir dažnis vėl keičiasi iki 250. Tai kuomet jum sakys, įsidėkite į avilį kažkokį tai matuoklį, kuris matuoja bičių dažnį ir iš jo galėsit nuspręsti, bitės spies ar nespies, arba pasakyti, kada jos spies. Tai yra grinų griniausia nesąmonė, dėl ko? Dėl to, kad jos tą dažnį, tai yra skirtinga dažnį, negu yra normaliai avily, jos jį sukuria, kai jau augina motinas. Tai jum jau lopšelių yra prisiūta avily ir nuo to, tik tai, kai jau būna prisiūta, jau prieš pat spietimą jos pradeda keisti tą dažnį. Tai jum nieko nepadės, jum vienintelis dalykas, ką tas aparatas gali padėti, pasakyti, o jūsų bitės išspietė, atvažiuokit į bityną ir susirinkit bitės. Tai nebent vienintelis dalykas, ką pasakys tas dažnio pakeitimas. Taip, ir dar yra svarbu paminėti, jog motina jokios rolės nežaidžia. Ir labai yra įdomu, kadangi ne motina pirma išskrenda, bet bitės išskrenda į lauką ir motina yra išmetama. Na, bičių išvelkama į lauką, kad jinai skrisų su tuo spiečiu. Tai dažniausiai yra manoma, kad motina išskrenda ir paskui ją bitės, bet yra atvirkščiai, pirma bitės išskrenda, paskui ją dar išmeta iš avilio. Ir kartais bitės nesugeba tos motinos išvyti iš avilio, tai dėl to kartais spiečius ir grįžta atgal. Taip, tai matom, kad dažnio imtuvus skaitimui nustatyti nėra efektyvu, nes jau, jos jau prisisiuvusios lopšelių, tai na nebent kad atvažiuoti, kaip sakiau, susirinkti spiečių. Taip, ir dar vienas yra įdomus dalykas, tiesiog šiaip įdomumų įdėjau, tai kuomet spiečius nutupia ar ne, žvalgės toliau susiranda informaciją, kur reikia skristi, ir kai žvalgės susitaria, jos grįžta, tarpusavį pasidiskutuoja, kur reiktų skristi ar ne, ir prasideda vėl pipsėjimas, nes kaip spiečius nutupia, bitės, kaip pasakyti, jos saugo tą energiją, tą medaus resursą, kurį jos išsinešė iš avilio, tai jos tą savo metabolizmą ir aktyvumą sumažina. Tai, kad jį sustiprinti, bitės pradeda skleisti įvairių dažnį, įvairias vibracijas ir su tom vibracijom bitės gauna vėl signalą, jog reikia ruoštis skristi ir jos taip suaktyvina savo metabolizmą ir vėl pasiruošia sušyla ir vėl pasiruošia skridimu. Tai galite pastebėti, jog kartais būna, jog būtent tokie pipsėjimai galima girdėti prie spiečius, tai jisai ruošiasi spiesti ir visai yra įdomus dalykas, kai bičių spiečiaus temperatūra pakyla iki 35 laipsnių, išorėj tada bičių spiečius pakyla. Tai jeigu kažkam bus įdomu šitą pasitikrinti, tai galite pasiimti termovizorių ir filmuoti tą, žiūrėti spiečiaus temperatūrą ir pasižiūrėti, kaip jinai kinta. Ir kai pakils iki 35, turėtumėt pamatyti, kad spiečius pradeda nuskridinėti. Tai,
Tai šitą pakalbėjom, svarbiausia du aspektai, tai yra, kad dažnis mums nieko nepasako, na, jeigu bandom nusistatyti spitimą, ir dar vienas svarbus dalykas, jog motina yra išstumima, o ne pati skrenda. Taip bitė susikoordinuoja tą patį išskridimą iš avilio, jau nebe ruošimas įspiesti, bet išskridimą. Taip. Ir dažniausiai spietimas skaitomas kaip labai nenaudingas, žalingas dalykas, tačiau taip nėra. Ir pasižiūrėkim, kaip tas spietimas, kokią naudą jisai suteikė bitėms. Ne bitininkui, o bitėms. Na, galbūt bitininkui iš dalies, bet bitėms. Tai yra turbūt vienas svarbiausių dalykų, tai yra ligų prevencija. Na, tenai išlikimas, tai jau čia nekalbėsim, kad paįvairina įvairovę, tai irgi nekalbėsim, bet svarbiausia yra ligų prevencija. Tai pradėkim, sakykime, nuo perų ligų. Kas atsitinka su spietimu? Su spietimu, ar ne, motina, sena motina išskrenda ir avilyje lieka jauna motina. Na, galbūt ar net neišsiritusi, būna, kad dar net neišsiritus, motina uždengia lopšelius ir bitės išskrenda. Kas atsitinka? Tai jeigu mes įsivaizduotumėm, sakykime, grafikėlį, plius minus, išskrenda ar ne, ir čia, sakykime, motina, sena motina išspiečia, sena motina išspiečia, o čia išsiritus jauna motina, sakykime, čia ritasi, ir dar tik taip po 14 dienų pradeda dėti perus, sakykime, ar ne. Tai mes nuo šito, kai sena motina išskrido, iki dėjimo, na, turim kokį, na, 3 savaitės, tai yra, ar ne, per 3 savaitės išsirita visi perai. Tai čia, va, turim jau realiai, nebeturim perų, ir tik tai čia pradeda didėti. Kas atsitinka, kuomet mums sumažėja, kai bitės įspiečia, sumažėja ar ne tų perų, tai vadinasi, jaunų bičių kiekis, čia didėja, jaunų bičių kiekis lieka, tai mes turim didelį kiekį jaunų bičių avilyje. Dar likus. Ir dar vienas dalykas, kai išspietė bitės, jos irgi išspietė jaunos bitės, didelis kiekis jaunų bičių. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jog senoje šeimoje, kur mums išspietė bitės, mes turim labai didelį kiekį jaunų bičių, ir jų vis ritasi, čia vis, kai ritasi, jaunų bičių kiekis vis didėja, ar ne, nes tie perai likia ir toliau ritasi. Ir čia va motina pradeda dėti, ar ne, tai dėdama jinai, kol įsibėgėja, kol pradeda dėti, mes turim labai didelį kiekį jaunų bičių ir turi mažą kiekį perų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jog perai tuo metu yra labai gerai išmaitinami, nes turime didelę koncentraciją tų jaunų bičių. Ir turime palyginus nedidelį kiekį perų. Pagrindinė perų ligų priežastis yra blogai išmaitinti perai. Tai ką bitės pasiekė, sakykime, spietimu, sudarydamas perų pertrauką, tai neatsiranda naujų perų, tačiau seni perai ritasi ir didėja jaunų bičių kiekis. Tik tai po kurio laiko pradeda atsirasti vėl perai, ir tie perai atsiradę, jie turi labai gerą mitybinę bazę, nes yra didelis kiekis jaunų bičių, toks jaunų bičių banga juos tiesiog užmaitina. Tas pats atsitinka ir su pačiu spiečiumi, kadangi su spiečiumi išskrenda nemažai jaunų bičių. Ką mes kalbėjom apie senų ir jaunų bičių santykį, jaunų bičių santykis avilyje yra žymiai didesnis, negu palyginus su senom, vadinasi, su motina išskrenda nemažas kiekis ir jaunų bičių. Tos jaunos bitės nėra, na, galbūt dalis yra maitinusi, kita dalis ne, bet motina vėl po truputį pradeda dėti ir tie naujai dėdami senos motinos perai irgi taipogi yra labai gerai išmaitinami ir jie turi mažesnį tikimybę susirgti kažkokiamis ligomis, nes būtent yra labai gera mitybinė bazė. Tai ką būtent šitas pietimas ir padaro, tai jisai sukuria bangą jaunų bičių ir tik po kurio laiko pradeda atsirasti perų. Tai yra labai gerai išmaitinama nauja karta po perų pertraukos. Tai mums sukuria ligų prevenciją.
kas yra labai sveikintinas dalykas, ypatingai šiais laikais, kad mūsų bitės būtų sveikos ir būtų stiprios. Tai, tai yra vienas dalykas. Perų ligų prevencija. Antras dalykas, kas yra sukuriama su perų pertrauka. Perų pertrauka, na, spietimas sukuria perų pertrauką ir perų pertrauka labai gerai sukontroliuoja varoa erkės. Kur mes kažkur turėjom grafiką, nežinau, dabar šių momentų neturiu ar ne, bet jeigu mes žvelgtumėm, sakykime, čia pasižiūrėkim raudoną, jeigu bitės nespiestų, varoja erkės kažkaip taip atrodytų, ar ne, didėjimas, jeigu čia va būtų mėlynai, pažymėkim, kaip normali šeima vystusi, ar ne, perai neišspiečia, tai varoja erkės didėja. Tačiau išspietusio šeimoje, varoja erkės, kuomet čia pakyla, dalis išskrenda, ir čia va yra žymiai mažesnė ta varoja erkių koncentracija, nes tenangi mes čia turime perų pertrauką, dalis tų erkių, sakykime, apie 1-2%, kiekvieną dieną, kai neatsiranda naujų perų, tų erkių žūsta. Tai, sakykime, jeigu turime 20-25 dienas perų pertrauką, galim ir taip sumažėti varoja erkių koncentraciją apie 50% iki 50%. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jau ta perų pertrauka sukurta spietimo dažnai mums pagelbsti tiek su perų ligom, tiek su varoja erkių. Ir tas pats atsitinka ir su išspietusia šeima, nors jį ir išsineša dalį tų erkių, tačiau taipogi esant perų pertraukai jų taip pat mažėja. Tai pavyzdžiui, sakykime, galim pastebėti, netgi jeigu tokios šeimos, kurios išspiečia, čia dažniausiai jos geriau išgyvena žiemą ir turi mažiau problemų, sakykime, būtent tą žiemą ir nebūna tiek daug tų rudeninių išmirimų, būtent dėl to, jog bitės susikūrė natūraliai tą perų pertrauką. Tai mums spietimas naudingas tiek dėl perų ligų, tiek dėl varoja erkių. Ir dar vienas dalykas, dėl ko yra naudingas, tai čia savaime suprantama yra lizdo atnaujinimas, bitės išsispiečia ir ten išskrendant spiečius automatiškai atsinaujina savo lizdą. Tai bent jau viena šeima jį turi atsinaujins. Tai sakykime, tokią naudą mums sukuria spietimas. Tai perų ligų prevencija dėl didelės koncentracijos jaunų bičių, kuri išmaitina labai gerai naują perų kartą po perų pertraukos. Antras dalykas, atsiradusi perų pertrauką, mums pasitarnauja, na tiksliau čia bitėms, pasitarnauja varoa kontrolė. Tai yra, sumažina bitės natūraliai tą varoa erkių kiekį šeimose. Ir galiausiai, tai yra, bitės atsinaujina savo lizdą. Taip. Tai iš esmės, bitėms yra geriau spiesti, nes jos yra sveikesnės. Na, tik tai kitas dalykas, kad tas spiečius išspietęs gali ir nebeišgyventi. Tai čia yra kitas dalykas, bet taip pat spietimas yra naudingas spietimas. Tačiau mums, kaip bitininkams, ar ne, tai nėra pats geriausias sprendimas, nes šeimos darbingumas sumažėja ir paskui gali tekti bėgioti paskui tuos spiečius, o gali tekti net neišeiti jo pagauti, arba mes galime net jo nepamatyti. Tai iš bitininko perspektyvos spietimas yra labai nenaudingas. Tačiau kaip mums, sakykime, gauti visas šitas naudas, tai yra perų ligų prevencija, varoja prevencija, na ir iš dalies lizdą atnaujinti, neleidžiant bitėms išspiesti. Tai pasižiūrėsim kelias tas technikas. Tačiau dar prieš žiūrint, kaip tai mums padaryti ar ne, mums pirmiausia reikia nusistatyti, kada bitės spies. Kaip kalbėjom pradžioj, tai tenai bitės duoda ir tą ir vibracijas, ir lopšelių siūna, ir mažėja bičių motinos dėjimas, bet visą tai mums praktikoj, na, mes sunkiai galim tai panaudoti. Tai kaip mums, sakykime, pabandyti praktiškai pasižiūrėti ir pabandyti iš bičių duodamų signalų nusistatyti, kada bitės spės.
Tai iš esmės, jeigu mes žiūrėtumėm, kada bitės spiečia, tai bitės spies tik tai tuo metu, ar ne, kuomet gamtoje atsiras tranų. Tai yra, kol tranų nėra, tol bitės tikrai nespies. Dėl ko? Dėl to, kad na, tiesiog tos jaunos motinos neturės su kuo apsivaisinti. Tai, sakykime, kaip galime nusistatyti, naudodami jau ne motininius lopšelius, nes jeigu mums motininių lopšelių jau prisiuvo, tai jau viso gero, jau tada reikės jau ten imtis dar papildomų priemonių. Bet tam, kad nereiktų imtis ir daug dirbti, sakykime, su tos ir sugaišti daug laiko šeimos, mes galime pasižiūrėti ne į motinų auginimą, bet į tranų auginimą. Tai kuomet pirmoji, sakykime, perų spietimo stadija yra dengiami traniniai perai. Juos dažniausiai pradeda dengti tik tai tuo met, na, arba pradeda dėti motiną traninius perus, tuo met yra išmaitinamos dvi bičių kartos. Iš pirmai kartai vystintis ne, antrai kartai, kuomet jinai yra išmaitinama, tada gali bitės pradėti auginti tranus. Tai pirmoji spietimo stadija yra dengiami traniniai perai. Tai jeigu matoma, avilė atsidarė, jau yra tranų uždengtų, jau galim pradėti orientuotis, jau tai yra pirmoji stadija. Antroji stadija, kai pradeda masiškai ristis tranai. Kai jau masiškai pradeda ristis tranai, mums reiktų jau galvoti, neužilgo pradėti spietimo kontrolę. Nes jeigu mes pasieksim trečią stadiją, kuomet yra siuvami lopšeliai, tai jau tada reikės, tada jau ten juodai eiti, jos laužyti, tai mes to dalyko per daug dirbti nenorim, laužyti nenorim, tai mums reikia šitą va tarpą pasigauti, kada yra tarp antros ir tarp trečios stadijos. Štai šitų momentų mums reikia atlikti spietimo kontrolę. Tai matom, kad yra labai paprasti signalai, mums nereikia kažko ypatingo, kažkokių aparatų ar kažko, mums tiesiog reikia žinoti paprastą dalyką, jog tranus pradės dengti tik tai, kai išmaitins antrą kartą, vystytis tranai tik tai, kai išmaitins antrą kartą ir tik tai po tranų išsiritimo mums gali pradėti spiesti. Todėl mes ir pasiemam būtent šitą laikotarpį tarp tranų ritimosi ir siuvimo lopšelį. Negalim daleisti, jog pradėtų siūti lopšelius. Taip. Tai iš esmės, ar ne, dabar nusistatėm, ar ne, matom, aviliuose jau pradeda ristis tranai, aviliuose jau masiškai atsiranda tų tranų. Ką mes tada darom? Čia kažkur aš buvau susirašęs, taip. Tai kaip sukovoti? Pirmas variantas, tai yra laužom lopšius. Tai vadinasi, nepamatėm, ar ne, kad ritasi tranai, nekreipėm į tai dėmesio, toliau laukiam, matom, pradėjo aviliuose siūti lopšelius ir pradėjom, kad su tuo sukovoti, mes pradėjom laužyti lopšius. Kokia problema, mes išlaužėm bitės prisiuvo, jom vienodai rota. Mes padarėm, jos toliau savo tą. Mes tokiu būdu nieko nesukovosim, dar, sakym, praleisim kažkokį lopšelį, tai mūsų tą visą laužimą, apart vieno lopšelio, bitėms bus vienokį rodą, jos toliau išskrido. Ir kokia problema, sakykim, ką kalbėjom apie spietimo naudą, tai neatsiranda jokių maitintojų pertekliaus, jeigu mes kad ir išlaužom gerai tuos lopšelius, išlaužom tvarkingai, atsakingai, kas tris dienas ar kas keturis, išlaužom, bet mes nepasiekėm tos naudos, kurią mums gali suteikti perų pertrauką arba spietimas. Tai yra, neatsiranda maitintojų perteklius. Toliau bitės ruošiasi spiesti, nes jau yra trečiojo spietimo stadijoje, mes prarandam bičių darbingumą, nes jos jau auginasi lopšelius, motina gali kažkuriuo metu stabdyti dėjimą kiaušinių, nes tiesiog jau bus spietimas, tai mūsų tas lopšių laužimas yra pats prasčiausias variantas, ką mes galim sugalvoti tvarkymuisi su spietimu. Taip, tai darbo daug, o naudos iš to nulis. Kitas variantas yra, tai yra plėsti lizdus arba atiminėti perus. Tai yra, taip sakoma, sakykime, kraujo nuleidimas. Kokia yra problema su šitu dalyku? Tai yra, jo galim platinti ligas vienas dalykas. Čia kas buvo, sakykime, šita problema irgi Bachfesto bitinė. Labai opi, Bachfesto bitinė labai
sklido lygos, nes visos šeimos buvo tarpusavį maišomi perai, tam, kad suvienodinti jėgas, ir tos bitės buvo visą laiką maitinamos antibiotikais, nes labai turėjo daug lygų būtent dėl perų mainimo tarp šeimų. Tai čia viena gali būti problema, rizika. Kitas dalykas, mes toliau auginam erkes. Tai dar darysim atskirą temą būtent apie izoliavimą, visą sezoną, kaip praeiti, kaip varoja gydymas. Bet iš esmės dabar, ką mes darom, jeigu mes plečiam lizdus, duodam motinai toliau darbą, mes toliau auginam erkes. Tai realiai nebeauginam bičio, bet dabar auginam erkes. Nes mes duodam vis daugiau vietos, kur tom erkiam daugintis. Kita problema su šitu dalyku yra, jog mes negaunam tos naudos, negaunam to maitintųjų perteklius. Tai yra, nėra perų ligų prevencijos ir mūsų bitės, sakykime, ta naujoji kartą išsivysto prastesnį, negu galėtų išsivystyti esant maitintųjų pertekliui. Ir bitės gali toliau ruoštis piesti, nes kiti signalai leidžia jog bitėms suprasti, jog laikas yra dalintis. Tai yra, jog motina toliau deda mažiau, negu bitės gali tų perų išauginti. Tai čia keli dalykai, tai nėra pats geriausias variantas, jau geresnis negu lopšių laužimas, mes galim tą spitimą sustabdyti, bet naudos, sakykime, didesnės mes iš šio darbo negaunam, tai yra negaunam pilnos naudos. Taip, kitas variantas, galim sunaikinti seną motiną, tai yra tiesiog ją, kuomet yra bitės antroje stadijoje, kai matom jau aviliuos yra pakankamai išsiritusių tranų, mes tiesiog seną motiną sunaikinam. Čia buvo, yra senas metodas atėjęs iš Rusijos, kiek žinau, iš Sibiro, Sibirė tiesiog anksčiau bitininkai susirasdavo motiną, ją dėdavo į dūminę ir bitės taip atsinaujindavo ir motinas savo ir taip neišspiesdavo. Tai jau čia yra sena tiesa, kurią bitininkai naudodavo, tai kas atsitinka, atsiranda perų pertrauka ar ne, atsiranda maitintojų perteklius ir vėlgi yra gerai išmaitinami nauji perai, tai yra prevencija bičių ligų, bičių perų ligų. Taip, ir žinoma, atsinaujina motina, plus varoja kontrolė, nes vėlgi atsiranda perų pertrauka. Šitas variantas jau yra geresnis, tačiau yra problema, kad gaila senos motinos, nes jinai dar galėjo dirbti, ypač jeigu yra pirktinės, na, tai nemanau, kad peržymuose motiną imsim ir ją naikinsim. Tai, na, toks variantas iš esmės veikia, ar naudoti, tai jau čia yra kiekvieno pasirinkimas. Kitas geresnis variantas, kadangi yra turim pirktinės motinas, tai galim izoliuoti. Tai mes padarom realiai viską tą patį, ką sunaikindami seną motiną, tik tai bitės neatsinaujina motinos, tačiau atsiranda perų maitintųjų perteklių, sumažėja perų skaičius, vadinasi, išleidus motiną, mes gauname vėlgi gerai užmaitintus perus, vėl gaunam perų pertrauką, tai yra varoja kontrolė ir mes, aišku, paleisdami motiną, kuomet nėra dantų perų, galim dar ne tik tai natūralią varoja kontrolę pasidaryti, bet ir apsidaroto oksalo rūkštimi, tai susinaikinam galutinai visas erkes, kurios yra avilyje. Na gerai, ne visas, dauguma. Jau visai neblogai, aišku, jeigu mes norim, galim užizoliavus motiną, tuo pačiu ir ją, kai turėtumėm išleisti, tai yra, kai jau yra visi užnikti perai, mes įsididam vaisingą motiną ir tuo pačiu pasikeičiam. Na, bet čia jau yra kiekvieno pasirinkimas. Tai galima iš tokių būdų atsinaujinti, sakykime, motinas, jeigu norim. Tačiau pats geriausias dalykas, tai yra sudarimas šeimelių su senomis motinomis. Tai kas atsitinka, atsiranda ir maitintųjų perteklius, sena motina dirba toliau, tai yra vystosi, mes eksploatuojam ir seną motiną, ji toliau dirba, atsiranda senoje šeimoje nauja motina, tai mes didinam tiesiog bičių kiekį, padidinam bityną ir turime daugiau medaus, kadangi atsiranda perų pertrauka, kad plus dar susidaro ta šeimelė su sena motina, kurią galim naudoti, kaip mes norim. Ir tai yra puiku, ir abi šeimos dirba puikiai, dirba tiek ten, kur mes palikom su jauna motina, nes ji turi
jauną motiną, tiek dirba šeimelė susinamotina labai puikiai, nes tai yra realiai kaip spiečius ar nesusitaręs. Ir ką mes kalbėjom apie motinos koncentracija šeimelė yra žymiai didesnė. Ir ta šeimelė puikiai dirba ir labai gerai išsivysto iki rudens, jinai gali išaugti iki normaliai pilnos šeimos ir su tuo problemos nėra, gali puikiai eiti žiemą. Mes savo bitinę naudojam būtent šitą dalyką, šeimelių susinamotinom sudarimą, žinau, kaip puikus yra dalykas, jokio spitimo, bitės puikiai vystusi ir atsiranda varo kontrolė. Tai kaip sakykime, jeigu trumpai pasižiūrėtumėm, esam jau žiūrėję, bet vėlgi pasikartokim, kaip tas šeimelės susinomis motinomis mes galim susidaryti. Tai yra, pasižiūrėkim šitą patį geriausią spitimo kontrolę. Tai mes ar ne čia va, turim ar ne savo avilį. Na, sakykime, imkime daugiau aukštį, pasirinkime kažkiek kelių aukštų tą daugiau aukštį. Ir sakykime, na, pasirinkime nulinę dieną. Tą dieną, kai mes nusprendžiam, jog jau yra pakankamai rytas tų tranų, dar pas mumis nėra prisitų motininių lopšelių, tai dar mes nepasiekim trečios stadijos, tai yra tarpas tarp antros ir trečios stadijų. Pasiėmėm nulinį dieną, ką mes pasidarom, mes pasiėmam ir seną motiną, na, galima ir daugiau variacijų, pakalbėsim tik apie vieną variaciją, tai yra pats saugiausias variantas. Dar yra ir kitų, bet tenai daugiau reikia tenai žinių tam pat sudaryti. Tai turim seną motiną, ar ne? Seną motiną ir, sakykime, yra pirma pozicija čia. O čia pasirinkim antrą poziciją. Pas mumis avilykai stovi, dažniausiai stovi čia va, vienas avilys žiemojo, o čia būna tuščia vieta. Čia visuomet yra vieta, pamatysim kam. Taip, tai yra, na, galima taip pasižymėti ir ne čia va, bus aiškiau. Ant kažkokio tai padėklo ar ant kažko. Stovi ar ne, pirma vieta, antra vieta. Tai nulinė diena mes įsindam motinų izoliatorių, viskas yra super. Po 10 dienų, tai yra 10 diena, mes ateinam, čia sakykime, yra, dar nepaminėjau, mes ar ne užsizoliuojam izoliaciją, plus pasižymime kuo senesnės lervutės, tai yra pasieškom tų lervučių, kurios mums atrodo didžiausios, tai bus lervutės, kurios bus 8 dienų amžiaus lervutės. Pasižymim tuos korius, galim su markeriu ant viršaus, ant viršutinės listelės pasižymėti ar dar kažkaip, nežinau, jau kaip sugalvosti taip, tai du dalykus pasidarom, tai yra užsizoliuojam motiną bei pasižymim tas 8 dienų lervutės, pačias didžiausias, kurias mes galim rasti. Tai, po 10 dienų ateina. Čia toliau turim, ar ne, opa, tai, ir čia, ką mes pasidarom, čia toliau pirma pozicija, ta pati pozicija ir išlieka, čia yra sena šeima, mes šalia pastatom korpusėlį, na, jau čia, arba dar vieną avilį, kaip jūs sugalvosit, esmė vis tiek yra visur ta pati, ką mes pasidarom, 10 dieną mes išsikeliam čia seną motiną, tai yra, jinai, čia buvo lauko bitės, visos lauko bitės, kas čia buvo, vėl suskrido čia, lauko bitės. Čia šeima liko tik su jaunomis bitėmis. Tai jaunos bitės plus sena motina, bitės vadinasi nespičia, ir mes iškėlėm seną motiną. Ir ką mes dar padarom, mes tuos perus, čia va tie, kur buvo 8 dienų, mes kur pasižymėjom ir sukėlėm. Kodėl? Todėl, kad čia praėjo 10 dienų, čia bus jau perai kelių 18 dienų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie risis po 3 dienų. Na, pradės ristis. Po 3-4 dienų pradeda ristis. Taip. Ir toj pamatysim, kam tai yra naudinga. Ir taip, sakykime, 10 dieną čia galim įsidėti lopšį. Tuo pačiu tai iškeliam seną motiną, čia atsiranda seną motiną, čia galim įsidėti lopšelių. Vienas iš variantų arba galim dėti paskui vaisintą motiną. Ką darom po 4 dienų? Tai 14 dieną ateinam, sakykim. Čia vėlgi turim, ar ne, tas šeimas stovinčias. Čia ir čia. Turim su sena motina. Čia buvo 18 dienų perai, čia dabar jau 22 dienų perai yra. Vadinasi, jie yra išsiritę, o šitos motinos
Perai, tai yra 4 dienų. Vadinasi, iki uždengimo dar yra 5 dienos, nes dengs 9 dieną, na, 8-9 dieną pradės dengti. Vadinasi, ką mes čia padarom, čia yra vien tik tai atviri perai, tai yra 4 dienų daugiausiai senumo perai, visi šiti jau yra išsiritę. Ką mes padarom? Oksalo rūgštis. Tai yra varoja kontrolė. Čia mes nebeturim varozės erkių, nebėra. Viskas yra labai paprastai sutvarkoma. Todėl, sakau, pasižymėkit tuos 8 dienų lervutes, nes jos tas pasižymėjimas labai mums pagelbės. Mes, kai sudarinėsim tą šeimelę susinamotiną, mes žinosim, kuriuos korius keltinis, mes žinosim tų perų amžių. Ir maždaug tų perų amžius bus 18 dienų, po 3 dienų jie rytasi, tai mes po 4 ateina. Dar senos motinas perai netengti ir mes nuginomu salų rūkštumį. Viskas labai super duper. Kas atsitinka, sakykime, jeigu mes naudojam lopšelį, tai ateinam tada 24 dieną, tai yra po 14 dienų, pasitikrinti, kaip motina. Čia, sakykime, vėl. Čia, sakykime, turim taip, taip. Taip, čia turim tą seną motiną. Seną motiną gydėm 14 dieną, 24 dieną mes čia ateinam. Turim čia jau turbūt apsivaisinusią motiną, galbūt. Kadangi praėjo 24 dienos, išsirito ir visi tarnai, mes, kai tikrinam, ar motina deda, vėl pagydom oksalo rūgštį, nes visi perai jau bus išsiritę. Tai tokiu sprendimu mes ką padarom? Mes padarom 3 dalykus. Tai pirmas dalykas, spietimo išvengiam. Antras dalykas, varozės kontrolė atsiranda tiek čia, tiek čia. Mes vidury sezono pasidarome, birželio mėnesį pasidarom va tokią varozės kontrolę, kas yra labai gerai. Trečias dalykas, mes turime maitintojų perteklių. Tai yra sutvarkom, jeigu kažkokios tai būtų perų ligos, nes čia atsiranda vis ir ten sumažėja perų skaičius ir maitintojas gali žymiai geriau išmaitinti perus. Vadinasi, mes šitus 3 dalykus čia labai gerai sutvarkom ir šitą, ir šitą, ir šitą. Tai čia toks variantas, turbūt yra idealiausias, galbūt dar idealesnis. Tai čia būtų pakeitimas, jeigu mes ne lopšelį dėtumėm, nes lopšelį dėti visgi yra rizikinga. Tai ką, sakykime, galim padaryti, kokią variaciją galima padaryti šito varianto, tai ar ne, čia turėjome tą pačią 10 dieną, ar ne, čia sudarėme su sena motina, bet šitą šeimą mes paliekam čia lauko bitės perskrenda, čia jaunus bitės tik tai lieka, mes čia nieko nedaro. 14 diena tas pats veiksmas yra su šita šeima, tai nukopijuojam, tas pats veiksmas 14 dieną lygiai tas pats, bet ką mes padarom kitaip truputėlį, tai yra mes čia 17 dieną, ką mes čia padarom pirmoje pozicijoje, mes atnešam ir įdedam, čia turim seną motiną, 17 dieną, ką mes padarom, mes atnešam šį čia, įdedam vaistintą motiną. Tai yra tiesiai su tuo iš narvelio atidarom iš karto didelės duris, nes čia yra visi dengtai perai, nėra motinos. Iš karto su atvirom durelėm transportiniam narvelį atnešam motiną. Ir po 7 dienų, tai yra tą pačią 24 dieną, ateinam pasitikrinti, kaip jinai deda. Viskas ten bus gerai. Ne tiek, kiek pasitikrinti. Na, tuo pačiu ir pasitikrinam greitai. Čia ilgai neužtrunka, bet ką mes padarom, tai yra oksalo rūgštis arba varoja kontrolė. Kodėl 17 dieną mes negalėjom 10 dieną? Nes čia, kai mes paleisim, na gerai, dar praeis 1-2 dienos, bet jeigu teoriškai, tai bus 7 dienų perai. Ar ne? Tos jaunos motinos. 7 dienų amžiaus perai. Vadinasi, iki dengimo dar turime 2 dienas. Tai pradės dengti tik tai 26 dieną. O 24 dieną jau yra visi perai, kur mes sudarėm išsiritę. Tai mes turim 2 dienų tarpą nuo 24 iki 26, kada čia yra, nėra jokių dentų perų ir mes galim puikiai atlikti oksalo rūgšties gydymą. Tai čia yra tiesiog tokia variacija, sakykime, jeigu mes nedam lopšelių, dedam
vaisintas motinas. Na, analogiškai galim biškis pausis, tuos čia jau patys pasikoreguoti, galim tą seną motiną iškelinėti truputį vėliau, problemos nebus, galim iškelinėti ją va 14 dieną ar kažkurią dieną pasistumdyti. Bet iš esmės yra situacija tokia. Turim pirmą poziciją, pirmoji pozicija lieka, bet iš pirmos pozicijos seną motiną keliauja į šoną. Tai dažniausiai yra šeimelė sudaromas, kad iškeliami perai, o seną motiną lieka toj pačioje vietoj, bet šiuo atveju mes iškeliam seną motiną tam, kad sena motina nebūtų susijungusi su lauko bitėmis, kurios su senomis bitėmis, kurios tenai kelia pagrindinį problemą dėl spytimo. Taip, tai būtų turbūt tokie du variantai, lopšiai arba vaisintos motinos. Šitą galima vaisintų motinų truputį suprasinti, kaip sakau, pasikeičiant tą motinos iškilimo laiką. Ir būtų tada viskas gerai. Tai čia truputį pasikeisti, bet iš esmės situacija tokia. Tai kaip matom, laužyti lopšius tikrai neapsimoka, plėsti lizdus, atimti perus, na, kažkiek galbūt ir apsimoka, naikinti seną motiną turbūt ne visiems tinka, izoliuoti yra geras sprendimas, sakykim, bet jeigu norim ir pasididinti tą bitiną, tai galim dar tą seną motiną iškelti į šoną ir šitą šeimelę puikiai, žinokit, išaugs į normalią šeimą. Kitas dalykas, galim iš tos senos motinos, jeigu mes nenorim plėstis ar ne, tą seną šeimą vėl rudinį prijungti. Arba dar vienas dalykas, tai mes, kadangi ta sena motina dirba, mes galim laiks nuo laiko, kai tenai priaugina perų, perkelti į tą pagrindinę šeimą, tai yra ją pastiprinti. Tai tų, žinot, variacijų yra daug, svarbu, kad mums nusigydyti laiku nuo varojo erkio. Ir plus mes turim labai gerą tą maitintojų antplūdį, plus su kovam su spietimu. Taip, tai turbūt būtų apie spietimą bent jau šiek tiek tokios informacijos. Tai dabar lauksiu, gal kažkas dar kažką turit papildyti arba kokių tai klausimų, būtų labai tada įdomu dar pasidiskutuoti. Arba jeigu kokių tai pastebėjimų ir nebūtinai šitos temos, tai skirtų mane, vis tiek viskas labai įdomu. Taip, dainu, jeigu nenori spėsti, tai taipogi galim šitą tą patį dalyką daryti, vėl sukurti tą ir varo kontrolę, ir tą, sakym, maitintojų skaičių padidinti, tai galim tą patį daryti, spiečia ar nespiečia. Mes irgi pas mumis imkis, sakym, gerai, dalis tų šeimų nespiečia, mes vis tiek tą patį atliekam. Tai yra prevencija, jeigu spės, sakykim, bet taigi tuo pačiu pasididinam bitiną, atliekam varojo kontrolę, plus pasididinam medaus sunešimas ir maitintųjų kiekis. Tai mes net nežiūrim, sakykime, ar spės ar nespės, visuomet šitą yra atliekama, tai vienas dalykas niekad neišspečia tada, antras dalykas visi šitie dar papildomi pliusai atsiranda.
O kiek esate, bet tada išeina, kad jūs iš karto pasididinate bitino kiekį dvigubai. Na, taip, iš esmės taip. Jeigu nenorim pasididinti, tai tiesiog motinas į izoliatorius galim sukišti. Vat ką daryti, jeigu tu nenori dvigubintis, nes čia gaunasi, kad prašai tu pasididini iš kiekvienos šeimos, nes, nu gerai, pirmą metą motinai jinai vargiai norės pėti. Taip, tai jinai, nu, jau čia antrų metų, trečių. Trečių net neverta laikyti greičiausiai, bet antrų gali būti. Bet čia didini kiekį. Tau reiškia, tu reikia turėti dvigubai daugiau avilių, dvigubai daugiau vietos, reiškia ir panašiai. Na, iš esmės taip, sakykime, jeigu mes to dalyko būtent nenorim daryti, tai galim tiesiog motiną sukišam į izoliatorių, o paskui galvojam, ką daryti, arba jos pasileidžiam, jeigu jos mums tinka, arba tada galim pasikeisti. Tai, čia, aišku, nebespėtimo tema, reiškia, jeigu atgal sukišti nu, į izoliatorių, bet čia irgi variantas, toksai būtų įdomus, nes čia tuo atveju, jeigu spiešia, tai čia, jeigu spiešia, nu, pavyzdžiui, pas mes spėtimas tai būna, nu, nuvadinkim, gal 5% šeimų nori spės, nes dažniausiai yra jaunos motinos ir, nu, nebent antrų metų jos, kurios jau. Ir jeigu tu jas nespėjai praplatinti arba per vėlai praplėti, tai jos tada, aišku, nu, jau spėtimo nebeišvengs. Ir tada jau čia įrašo grupėse dažnai, kad čia darosi šiais metais, žinai, nes visos vos ne čia lekia lauk, reiškia, bet kai pradė žiūrėti, kada tu plėtė lizdų, žinai, pasirodo, kad jau lizdų plėtė tada, kada jau pirų buvo per daug ir vos ne lopšiai, žinai, kamo. Tai čia jau tas variantas yra. Tai nu, čia tiesiog gal į diskusiją pats prašėjai, davai, išnekam ir ne tik tai apie šitą. Tai dėl to ir pradėjo apie tai išnykėti. Jo, tai čia Dainiau labai geras ir pastebėjimas, nes jo, čia kaip ir nubražiau, tai čia kiekvienais metais realiai didinti bitiną, na, paskui galiu sujungti, bet inventorius reikia dvigubai turėti. Tai jeigu mes to dalyko nenorim ir, sakykim, norim vis tiek tų spėtimo naudos, tai yra varo kontrolės, norim to maitintojų pertekliaus pasidaryti, kad geriau išmaitintų ten tas atsirandančias bites, tai, na ir jeigu ten kažkas mums spiečia, kad neišspiestų, tai susizoliuoja motinas. Ir vis tiek neišspės tada ir turėsim tuos pačius pliusus. Tik tai jeigu mes dar va norim tą seną motiną dar panaudoti, sakykim, bet norim ir prasiplėsti, tai šitas variantas irgi geras tada su seno motinu, šeimelio, su seno motinu sudaryti. Tokias kaip šalia dirbančios. Tai naudojant šitas skruteles, tą narvelį, tai suvaldomas spėtimas, o kas nenori dauginti, tai automatiškai, kaip ir minėjai, varo kontrolė plus medaus didesnis kiekis, nes nubūna padarytas stipri perų pertrauką. Va, kaip Dainius ir sako, jeigu aš nenoriu plėstis, nu, tai užtenka įdėti narvelį. Jo, tai čia jau tas užizoliavimas, jeigu pas mus net nespečia, bet vis tiek tai mums prisidės pliusas bus dėl varo kontrolės, tai bus labai gerai. Tai už kiek dienų tada reikėtų išleisti, vadinkim, jeigu tu nenori, reiškia. Aha, tai jeigu pirmiausiai nenori padauginti šeimos. Tai nulintą dieną ar ne, dedam į izoliatorių motiną. Ir kadangi motina ar ne pradės dengti po 9 dienų, na gerai, tiesiog duosiu datą iš karto. Taip. Tai 17 dienų minimum. 18, atsiprašau. 18 yra dienų minimumas. Pats minimumas. Tai tada po 18 dienų, kol motinos pradės dengti, tai praeis, sakykime, 9 dienos, tai bus 27 diena kažkur, o risis praeis 24 dieną kažkur. Ar ne? Tai mes čia va turim tą petrą, tai turim savo rūkštį, galim kontrolį, bet galim paspausti tą, paleisti motiną, sakykime, ir 20 dieną, tai mes tiesiog turėsim didesnį tą tarpą, kol prasigydyt galim. 18 dienų yra pats minimumas, galim padidinti, galim 20 dienų laikyti, tai turėsim tiesiog didesnį tą tarpą ir tiek. Mažesnį riziką, kad pramazinsim tą tarpą, kada galim pragydyti. Tai išeitų, kad tada motina kiek dienų žiūrėti yra? Nu, kokius minimum 18, 18 plus, 18, 21 dieną plus minimum. O tai čia grubiai 3 savaitės. Na taip, gerai, 3 savaitės pats tas, manau, skaičiavimas. Jo, tai dabar 3 savaitės, tu prašai, neturi 3 savaitės jokių perų. Taip, 3 savaitės neturi perų.
tai už 3 savaičių, vadinkim, pas tave naujos kartos, reiškia, nebėra. Nes jeigu bitės, kurios darbininkės, jos nu, vasarą gyvena apie 30 dienų. Nu, apie mėnesius. Pataisimas, jeigu bitės nemaitino perų, jos gyvens ilgiau. Tos, kuris jis toliau, tai atsivers ir viskas bus tvarka. Aišku, matysis tas biškai galbūt kritimas, šeimos dydžio kritimas, kai vėl pradės, kai pasileis motina. Tai kai bitės vėl pradės maitinti perus, tai gali biškai tos matytis kritimas vos vos šeimos dydžio, bet paskui atsistato greitai. Tai viskas bus tvarko, išnau. Tai tiesiog man ir įdomi, ta diskusija yra dėl to, kad vadinkim, kas tada gaunasi, reiškia. Ir tu praktiškai, nu kada, gegužės gale, birželio pradžioje, tu padarai, reiškia, izoliuoji motiną. Aha. Tuo metu, kada didžiausiai spiečiai galimi, taip? Nu, aš spiečiai ir tuo metu, kada jau pas tas pikas yra. Aš teisingai sakau, kad tas gegužės galas, birželio pradžia. Nu, gegužės galas, taip, sakingai. Taip, nu, gal net visą gegužės galas. Ok. Taip, tai dabar uždaliuoji trim, reiškia, savaitėm. Taip, tai yra iki, nu, iki jonį vadinti. Nu, čia tamščiau šiek tiek. Nu, gerai, birželio pirmąjį, sakykime, jo. Jo, nuo birželio pirmos iki tenais iki jonio, reiškia, iki birželio 20. Tai dabar, reiškia, tas periodas bičių, kurios būtų padėti kiaušinėlį ten birželio 10, 20, 15, už 22 dienų išsirita, pradeda dirbti, nu, prašai, už mėnesį, kurios skrenda laukus. Tai prašai, liepos vidurys, tai yra tada, kada didysis medunešis. Tai tu prašai, neturi šitų bičių, kurios birželio mėnesį ar gegužės pradžio buvo izoliuotas, kurios būtent nuo liepos pradžios, reiškia, liepos vidurio 20 didysis medunešis. Bet tos bitės, kurios ritosi tuo metu, kai mes užizoliavome, na, tie perai, kur buvo, tai jos išbus drąsiai. Drąsiai. Nes jų fiziologija nesikeis, jos bus kaip nemaitinusios perų, kaip žiemos bitės, galima sakyti. Tai jų ilgamžiškumas yra visai kitas, negu tų, kurios maitina toliau perus. Aš suprantu, teisingai. Tai reiškia, tos bitės, kurios tada būtų buvusios, vadinkim, ten gegužinės, reiškia, gegužės galo, reiškia, birželio pradžios, kurios nemaitina, kurios vat išsirita tuo metu, jos nemaitina, tai jos tada dalyvautų tam didžiajam medunišiai. Bet vis tiek tu turi nemažą kritimą bendrą medunišių bičių kiekio, būtent per didį medunišį. Tai ar čia nebūtų nuostolio, būtent medaus nuostolio tuo metu? Nu, kaip galiu pasakyti, iš praktikos, tai viskas yra tvarko. Su to užizoliavimu nėra to nuostolio medunišio. Ir tikrai nėra to nuostolio medunešio, viskas tikrai yra tenai tvarkoji. Kaip ten išsisprendžia tas populiacijos kitimas, tai kas buvo prieš izoliaciją tos bitės, tai jos per 30 dienų išmiršta, bet tos bitės, kurios buvo, kai izoliavom perai, tos bitės ir atstato tą kiekį realiai. Tai didelio pokyčio nėra turbūt. Kažkiek galbūt matysis, kad buvo pokyčio nėra, bet didelio realiai pokyčio miršta. Realiai žūsta, miršta tos bitės, kurios dalyvavo gegužės mėnesio iki izoliavimo maitinime perų. O tos, kurios buvo po izoliavimo išsirytusios ir panašiai per tą 21 dieną ar daugiau, jos nedalyvavo maitinime ir jos yra žymiai ilgesnio amžiškumo. Ir taip, jos tada, kada atsiranda vėl perai, dalyvaus maitinime, tai realus kritimas ten turėtų būti viena. Nu, maks gal 2 kartos prieš tai išsirytusios iki perų, jeigu aš gerai suprantu. Tai jos ir sudalyvaus tame didžiajam medūnešį, kaip padainių sako, ir plus dar išmaitins kitas bitės. Jo, tai va tame reikalas, kad tų bičių gaunasi mažiau, bus, tai reiškia, tos bitės tada turi pradėti, reiškia, tiek naujus perus auginti, kurios jau yra pakankamai, nu, amžiaus, reiškia, vadinkim, ten bent jau 3 savaičių daugiau, kurios dar, reiškia. Šito izoliavimo, kaip pasakyti, efektas ir yra, kada mes izoliuojam mutinėlę, tie perai po izoliacijos, kurie išsirita, jie nedalyvauja tos bitelės kitų bičių auginime, nedalyvauja jų maitinime ir taip toliau. Jos dalyvauja tik meduniškė. Kai mes paleidžiam mutinėlę, jos tada dar pradeda dalyvauti ir perų kitų jau ten birželio galo maitinimą.
Tai jos yra visiškai kitokios, negu ką jūs sakote. Ne, tai Richard, aš tą ir suprantu, tai tvarkoju. Taip, tai tu labai čia teisingai sakai tą dalyką, reiškia, kad taip, jos nedalyvavo, jos gyvens ilgiau, taip toliau. Bet tada, reiškia, tas likęs kiekis bičių, kurios yra, reiškia, jau metus ir pagal amžių jos turėtų būti kaip medunešės bitės, jaunų kaip ir nėra, kurios augintų ir maitintų naujus perus, kurie jau paleisti, reiškia, pradėti dėti nuo ten birželio, reiškia, kažkur tai, nu, jonio ar tai 20-os. Tai dabar, reiškia, tos bitės tada tampa, maža to, kad jų jau mažiau yra šiek tiek, bet jos dalis nueina auginti perus ir tik tai dalis lieka nešti didį medunišį. Nu taip, dalis tiesos irgi yra, bet kaip Kestas sako, efektingumas, mes čia dabar atsiranda jau toks faktorius kaip šeimos efektingumas ir sakykim, darbštumas ir taip toliau, kada medunešis yra, jeigu mes išleidžiam mutinėlę, taip atsiranda perų, bet tas perų kiekis, jis nėra toks didelis, negu būtume mes neizoliavę. Vat kas. Čia vėl, aišku, daug ten tokių diskusijų, pavyzdžiui, aš esu irgi išgildenęs ir išmastęs tą mintį ir žiūrėjęs tų filmukų ir kur šneka ir Mileninas ir Malykinas. Esmė, kad tada reikėtų dar padirbėti atskirai su šeimomis, kurios dirba būtent ant medaus, ten sustiprinant prieš izoliaciją stipriai perais šeimą, o atskirai tos su tom šeimom, kuriuom bus kūriamos, sakykime, šeimėlės, arba ten dar kiti dalykai darom ir panašiai. Čia sukurti reikia šeimoms tą pastiprinimą papildomą įdedant 1, 2, 3, sakykime, apie Dadano korius. Tada, va, kaip jūs sakot, nebūtų tokio smėgimo, kritimo tų kiekio bičių. Aš taip pagalvoju. Tai va, tai čia dėl to mes reiname į tą diskusiją, kaip sakė, taip, ar tai yra okei ar ne okei, nes tai, ta prasme, vat, ką Kestutis visą laiką tą propaguoja, okei, bet tai ir, pavyzdžiui, čia tas variantas, kai įspėtimo metu, kada tu tikrai išvalai tavo rozės, kontrolę padarai, reiškia visą kitą, tai labai viskas šitai. Bet vat, tas būtent, kada ten tas 21 dieną, nuo 18-21 dieną, reiškia, izoliuoti, vat man tas vat, toksai ir kelia tokių klausimų. Ir būtent tie klausimai yra apie tai, apie ką mat išnikėjame čia tik reiškia. Tada taip, klausimas. Tiesos, jūs teisingai sakot, taip, kritimas bus ir Kestas tą patį patvirtina ir panašiai, tik tie, kad paskui mes, nu, paaukodami šiek tiek bičių skaičių, sakykim, mes sustiprinam pačias bites dėl erkių kiekio, ir dar plus su valdom tą varoją, sakykime, kontrolę pačioje. Jo, tai vat, kad būtent, kas suvaruoja, tai čia tikrai labai super, nes čia galimi tokie, kada tu visiškai viską paleidai, gali būti taip, kad rūdinį tu visai šeimos nebeturi. Taip, taip, tu, čia tas, nes jie, na, tikriausiai nedalyvavot praeitos, sakykime, savaitės diskusijoje irgi ten diskutavo. Nepavyko prisijungti, bet būtinai pasižiūrėti tai, video. Jo, pasižiūrėkit irgi ir ankštesniuose ten. Tas ciklas, kur akcentavom, nes vienas kolega bičiulis klausė, kada pradėti, ar geriau žiemą, ar pavasarį. Ir vis dėlto išdiskutavom, kad geriau pavasarį pradėti tą izoliaciją, perinant link žiemos. Nes pavasario izoliacija duoda tą kontrolę, kada eisim link žiemojimo su savo šeimo. Tai va čia taip jūs teisingai sakot, kritimas bus, bet nu, aš tai manau, reikia turėti ir kuom pastiprinti tą šeimas, kurios dirbs ant medaus. O su izoliacija mes sukontroliuosim ir varoja ir paimsim nemažai medaus. Kitas variantas dainių – nepaleisti motinas. Jie laikyti per pagrindinį medunešį ir paleisti po pagrindinio medunešį. Tai yra, kad ant rudens pridėtų perų. Tai mes neturėsim tos problemos, kad žus būtent pradės tiksėti tas laikrodis bičio ilgamžiškumo. Jos galės dalyvauti ir pagrindiniam, po to mes... O Kestutį mes kokiu metodu nesuviluosim su varoja kontrolė pavasarį? Tai pavasarinė, tai koks skirtumas, tai motina uždaryta, mes kavo ir motina uždaryta galim prasilaisyti viskas. Tarp. Ai, paleisti vėliau, ta prasme, kad jau tada paleisim. Motina paleisti. Jo, tada motina paleisim tik tais Liepos pradžioje, taip. Jo, tai čia, sakėjim, yra metodas, kurį naudoja pats Mileninas, jeigu žinot, jisai laiko 2-3 mėnesius tą motiną. Jo, Mileninas gerai, žinau, jisai ten ilgokai pralaiko. Jo. Bet jisai būtent ir turi tą metodiką, kada pas yra atskirai šeimos
medų įnešti, atskirai šeimos, kurios, sakykime, augina motinėlės jam, ir atskirai šeimos, sakykime, kurios, bet atskirai šeimos, iš kurių sudaromos šeimelės. Nu, va, čia va, tai yra metodika. Jo, bet, sakykime, ten, kur jis medų rinkimui naudoja, tai yra naudoja, jis užizoliuoja pavasarį ir laiko iki... Iki kada reikia jau prie naujo... Iki Liepos mėnesio realiai laiko, per Liepos mėnesį dar paskatina, kad pridėtų ir rūkutis jau eina vėl izoliaciją panašiai labai. Nes kaip jisai ir sako, trečia karta, kuri išsiris, tai yra ta karta, kuri suneš visą medų. Jo. Ir kadangi naudoja... Vadinės tenai ta... Jo. Ir kadangi naudoja dviejų, trijų šeimų vienoje krūvoje perus, ten pasirūto sistema yra ir jisai net nepadaro prieš medūnešį arba, sakykime, prieš izoliavimą tų trijų ar keturių mutinėlių 24 rūto remelius vien perų. Įsivaizduokit, koks kiekis ten jau dirba medūnešį. Čia, aišku, atskira sistema, kad galima bandyti, sakykime, laikyti ilgesnį laiką tą matą. Tai tas bičių ilgamžiškumas tiesiog mes išsisaugom. Tas pats, kas su žiemos bitėm bus. Galimas gal toks variantas. Kristuti, kodėl būtent vat, reikėtų 18-20 dienų, o ten neištektų kokių, kad reikėtų? Bet va, mato dainiau, kad čia va, atsiranda, kai mes 17 ar 18, ne čia, 18 dieną, kai paleisim, pradės dengti po 9 dienų, ar ne? Tos, ja. O tai bus 27 dieną, o risis mums 24 dieną ten, kada mes užizoliavom. Tai mes čia va turime tą 3 dienų pertrauką. Kada mes galime padaryti varo kontrolę, kai yra tik tai atviri perai. Čia išsirito, bet čia dar ne, čia tik pradės dengti. Čia išsirito, čia tik pradės dengti, tai mes turim 3 dienų tarpą. Nu, iš esmės 2 dienų tarpą, kada mes galim pragydyti efektyviai. Tai čia va tame problemų yra, kad mes turim išlaukti tas 18 dienų minimum, kad atsirastų kelių dienų pertraukų, kada mes galim padaryti tą kontrolę. Na jo. Nes kitaip tai tada net neapsimoka tą daryti. Tas apsimoka, jeigu mes tik norim suvaldyti spetimą, bet nekontroliuoti varovą. Ten kestai pažiūrėk, ar čia tai yra keletą klausimų. Taip, klausimas. Motina perkelimo metu nededi į izoliatorių, kiek suprantu. Pagrindinį avilį paliekate be motinos, kelioms valandoms ir įkelėte lopšelį ar iš karto. Lopšelį įkeliam po, nu, geriausiai po kokios valandos, nu, arba visas motinas, kai sudarom šeimėlės, tada sudilam lopšelius. O taip, motina, kai čia va iškeliama, tai iš karto paleidžiama yra ir pasižiūrima, kaip nueina, jinai paleidžiama tiesiant korių ir, na, tiesiog iš izoliatorius. Taip, tai čia, kai susidaro. Ar nėra taip, kad su izoliavimu motinos labai puikiai dirbančios išlieka ilgiau 3-4 metus, galbūt mes keičiam, realiai jinai atidirba 2 sezonus, mes keičiam, tai atsakyti iš praktikos šito klausimo negaliu, teoriškai galbūt ir taip, na, reiktų jums pačiam pasibandyti, pasižiūrėti, galbūt taip ir yra, nieko negaliu pasakyti, mes laikom 2, daugiau nelaikom. Galima gal izoliuoti anksčiau, nelaukti spitimo, tada bus daugiau bičių Liepos mėnesį. Taip galima, sakykime, izoliuoti. Mes, ką darom, praktikuojam, tai yra gegužės kažkur 10-15 dienomis izoliuojama yra motina ir tada laikoma tas... Na, mes čia šitą 10 dienų laikom tada sudarom, tai mums tada problemas nebūna. Mes izoliuojam 10-15 gegužės šitą bitės motinas. Šiaip visai įdomus pastebėjimas, buvo bičiulis šiais metais vežė į Grikiją, aišku, čia būtų ir kiti faktoriai nulėmė, bet sakė, kad šiemet tie Grikiai, jisai vežė izoliuotas šeimas, ten jau buvo izoliuotos motinos, prikrovė perų į tą šeimas
Na, sukomplektavo šeimą su perais, užizoliavo motinas, sakė, tokių dalykų nėra matęs, sakė, ten jo tėtis su kutamedu, sakė, niekad nėra matęs, jo pripylė ir visus rėmus, nu, visus korius, ir tarpus pripylė, sakė, ir tarp korpusų buvo pilna, na, prisiūta liežu, tai sakė, prinešė rekordiškai daug, niekad taip nėra buvę. Bet aišku, čia galbūt ir grikis geras buvo, bet kažkur, man atrodo, prie Alytaus medžio. Tai nežinau, kaip. Gal gerai skyrė labai nektarą šiais metais Alytuje, anuose kraštuose. Galbūt. Bedai neugalvoju, jeigu klausimas kyla dėl to, ar nesumažės, gal verta tiesiog tada kelias pasibandyti šiais metais, bent kelias, ir pasižiūrėti, kaip eisis. Reikėtų pabandyti, bet aš manau, kad tada reikėtų vis tik tai, jeigu daryti, tai kažkur tai gegužės kokią 10-15, panašiai toliau. Nu jo, jo. Bet čia tokiu metu, nes jau gal gegužės gale gali būti. O tai, kad aš nekėjom, gali būti, nu, tokie rezultatai 50-50. Jo, jo. Šiaip, jeigu norim suskatinti medunišį, tai 10 dienų prieš medunišį geriausiai izoliuoti, nes atsilaisina bitės statomų operų, na, geriausiai rezultatai būna 10 dienų prieš medunišį, jeigu medui mes norim. Nu, būtent tas, šiaip įdomus būtės. O dar Dainiau klausimas, kokia maždaug plius minus ten jūs datas skaičiuojat savo tą gerą įgydį metų nešį, sakykime, grubiai? O jisai pasmė gana skirtingai, aš labai norų priklauso, ir, na, jeigu būna... Nu, tai taip, taip, nu, ar pavasaris koks buvo ir taip toliau, bet, nu, vat, sakykime, jeigu 60 instaliu su izoliuojam pagal metodiką tą, nu, kurią kestas dėsti 21 dieną, tai jau čia gausis Birželio pirmą realiai paleidžiam, jo. Tai tada birželio... Tai va tada gal ir gerai būtų, nes paprastai, jeigu jo, tai vidutiniškai imti, tai dažniausiai blogas oras prasideda nuo birželio kokios 10 dienos iki joninių, vadinkim, kada būna tas, nu... Lietinga. Pitinis, taip, kada lietinga. Ir paskui po joninių prasideda jau tas, va, nu, tai po joninių, Liepos pradžia, va, prasideda tas didysis, kur Liepos pirmadešimt. Nu, tai taip, taip. Ne, nu, tai aš labai paprasta matematika, sakykime, birželio pirmą jau išleidom, pradėjo jinai dėti tuos perus, viską, tai tie pirmieji perai ir siris kažkur ant joninių, dar jom, nu ką, reikia keletą dienų vis tiek, kad jos galėtų skrysti ir tą medų mums nektarą nešti, nu, tai panašiai, tai priklausys matematiškai skaičiuojant. Bet kuriuo atveju čia vėl niekada negalim pagero, taip sakyti, pagal datas. Labai priklausomai, kur stovi bitės, reiškia ir taip toliau. Jeigu yra mono kultūrų kažkur, tai ko pasme nėra visiškai, kas nėra natūrali gamta, ar dėl to pagal tą gamtą labai orientuojasi. Mono kultūros vėl jau visai kiti reikalai. Taip kad gali būti geras oras, ten, nuo birželio vidurio pradės nešti liepų medų. Gali būti sausa, gali būti, reiškia, ir gali būti tos medunišės, pavyzdžiui, Liepo, reiškia, nes ten yra pasmetus viena parkas, reiškia, Liepo. Tai ten, nu, tokiu būna, reiškia, dalyko. Arba pradeda nešti lipčių, reiškia, lipčių pradeda, kada būna sausa ir mažai ten drėgmės, reiškia, visi tada eina iš miško lipčių. Gali būti, iš viso pavasarinė medunešė kokie nors ten klevai, reiškia, blindės, jeigu ten balandis, reiškia, gana šiltas ir geras, aš pirmą medų esu meduvės išėmęs anksčiausiai gegužės 10-11 dieną, reiškia, pilnas meduvės. Taip, čia visas nuo orų priklauso, pavyzdžiui, aš pajūrį gyvenu, tai pernai taip staigiai užkaitino, kad man gavosi tiek polifluorinis medus, kad ir grikiai, ir liepos, viskas į krūvą susiplakė vien per 2 savaites, nes kai stojo karščiai, tie ir nu ką, viskas vienu momentu pražydo, tai kiek spėjo, pagavo visko po truputį. Čia negali per daug aišku skaičiuoti, bet pavasarį bent jau tą spėtimą, tą pradinį, kaip buvo praeitą va, pavasarį, kai aplinkų žmonės už galvų susėmė bitininkai, kaip čia taip gali, tiek spės bitės, nu kur to jos nespės. Pasižiūrėkit, šaltas, taigi atšylo. Bet atšylo tada, kada jau šeimas buvo
per ūbelę kiek, o ne, negalėjo. Nu, žmonės, paprasčiausiai, mano galva, kiek aš stebėjau, žinai, kad žmonės rašo ir taip toliau, ir čia kiti skambina ir klausia manęs, ir būna parašo, kodėl čia taip, žinai, sakau, kada tu plėtėjai lizdus, sako, prieš porą savaičių. Sakau, tai tada iš porą savaičių plėtimo nuotaika atėjusi buvo. Sakau, tai ką tu reiškia praplėtėjai, tai tu, tai tau plės reikėjo ten nuo balandžio pradžioj, tai, nu, o kai tu pradedi plėsti. Tai, jūs labai teisingai sakot, suprantat, dar pas žmonės irgi tas konservatyvus senoviškas mąstymas, kad Jėzau, jeigu šalta, neįlysiu, nieko geriau nedarysiu, o nesvarbu, kad to pačiu momentu jau šeima auga ir pradeda jau bitės per šonus, per kraštus, kaip sakau, veržys ir panašiai. Jo. Nes kas yra spėtimo nuotaika? Vėl, vat, kaip, vat, nu, čia vėl taip patys skaičiai yra. Nu, tai tu pradėk, reiškia, tau, jeigu tenais, reiškia, motina išeiti gali ten, reiškia, 15-16 dieną, reiškia, taip, tai dabar jau yra, nu, virš 2 savaičių. Taip, tai dabar, reiškia, jeigu tu prieš 2 savaitės, tai plėti lizdus, tai jau viskas, jau jos tenais, jau lopšilius augina, jau tenais yra pilna, reiškia, tu visų, reiškia, užuomus motinėlių. Tai tam, kad jau motina pradėtų dėti, reiškia, kiaušinėlius, tai dar 2 savaitės, jau bitės nebeturi kur dėti. Nu, nebeturi vietos, reiškia, jos jau tada pradeda galvoti, kad palauk, kažką reikia daryti, reikia pradėti čia motiną mažiau maitinti, reiškia, dar kažką. Tai yra iki spėtimo, nuo spėtimo nuotaikos pradžios, mano galva, yra apie mėnesį laiko, panašiai, 3 savaitės mėnuo. Tai jeigu pasispiečia jau ten gegužės vidury, tai reiškia, balandžio viduryje atsirado pas tave jau, nu, jau spėtimo nuotaika, reiškia. Tai buvo šilta pavasario pati pradžia, kažkokia tai šilta buvo. Apie kovo mėnesį, jos ten prisidaugino daug perų, reiškia, nes jau vasario gale, jau praktiškai perų jau pilna, jau aviliai šilti yra, visigi žinom šitą. Tai jos ten jau tenais, tada atšilo, jos gerai apsiskraidė, davė, reiškia, trupučiuką šilumos, tada pradėjo neštis, reiškia, ten iš klevų, iš blindžių šiek tiek, užteko keletą dienų, vėl padidėjo smarkiai perų dėjimas, viskas, 20 dienas pas tą balandžio vidurys jau sprogs stabiliai, žinai. O niekas nieko neplėšė. Visi sėdė ir laukė, kad braš balandį šaltas, reiškia, čia bitės, nu, beveik net neskraido, reiškia, ir nieko nebus. Ir gaunasi, kad tau paskui, reiškia, balandžio vidury užėina spėtimo nuotaika, gegužės vidury pas jau lekia laukia spiešiai, nu, ir visi stebėsi, kodėl lekia spiešiai. Nu, aš taip matau tą vaizdą, bet čia iš mano pastebėjimo. Viskas tvarkoja, labai gerai jūs Dainiau nupasakojot, vat būtent tas variantas, ką jūs papasakojot, ir buvo paskutiniai bent jau pajūri 2 metai pavasaris. Va, ir tada teisiant tą temą izoliacijos, va čia labai gerai pasitarnauja mūsų žieminė izoliacija, ką mes darom. Tada tas ir suvaldomas, ir lengviau suvaldyti visą tai, ką jūs papasakojot, kad vasarį atsiranda jau perų, šiemet jau netgi žinau, pas kai kurios matavo termovizoriai žmonės, jau dabar turi perų, nes stipriai pakilus temperatūra. Ir, nu ką, bus kai kuriam netgi tragedija, kai kurios šeimos tikrai kris, jeigu vasarį atšals ir keletą dienų palaikys -8 ir daugiau naktimis, ar netgi vidutinė paros temperatūra bus. Va, ir čia tada pasitarnauja ta žiemos izoliacija, ką padeda suvaldyti ir tą spėtimą ir išgyvenamumą per žiemą šeimų. O šiaip, ką jūs papasakote, tikrai tiesa ir grinai, va, pagal gamtą žiūrint, kaip ir šiemet buvo bent jau pas mumis, tai tikrai kovas, balandžio galas, ant tiek šiltas ir blendžių medus ėjo ir žiedadulkės, visa kita, ir pats nuo balandžio ar 6 ar 8 atšalo šiaurės rytų vėjas, vidutinė temperatūra apie 7, bet tokia šiaurietiška, žinai, ir nu ką, šeimos tiesiog verda jos, nu kur tau nespėsiu. Aš tai matau izoliavimą, tai būtent labai labai didelį pliusą, kaip būtent dėl varo kontrolės. Kad būtent, nes kitų būdų, nes dabar tos erkių kiekis, nu, kaip aš matau ir pats čia nuostolių trupučių, kai esu turėjęs dėl praeitų metų prisilpno šiek tiek pragydimų ir taip toliau, reiškia. Tai vasaros metu mes nelabai turime kitokių būdų, kaip visi sumažinti erkių kiekį. Kažkam šiaip dar buvo skaitęs įdomę tokią paskaitą, kaip tai erkių kiekis reiškia, nu, kiek jų sumažėja po gydymo, kad 80% jų sumažėja, 20% reiškia visi dar lieka, tu ten pavasarį po vieną kitą erkį gali gaudyti, kad tau skaičiai 3-4 metai, tu gali vis tiek tas erkių kiekis pasidaro toks, kad tau šeima papjauna. Jeigu pas tai yra tik tai rudinis gydymas, ta prasme. Nes, nu,
Toks va čia gal Kęstutis net geriau gali pabrėžyti, taip kad va, vasaros metu ta varovo kontrolė yra ir būtent tas oksalo rūgštim reiškia išdūminimas ir taip toliau. Nu, jisai turėtų ar oksalo, ar ten kažkokios kitos organinės rūgštis, skrūdžių rūgštis ir kažkas tai, bet nu, tas būdas jisai tikrai yra superinis mano galvai ir jisai tikrai reikės kažką tai bandyti. Nu, čia vėl mano tokios nuomonės. Jo, labai viskas svarkoja, va dabar Kęstas plačiau papasakos apie tą visą reikalą. Tai sakykime, na, imkim, kaip visuomet, sakykime, nuo kovo, nu gerai, gal nuo balandžio, imkim su pilna izoliacija balandis ir sakykime, rugsėjais vėl turim rugpjūtį ir turim liepą. Imkim, sakykime, kad pas mumis izoliuotos motinos paleidom balandžio pirmą. Kaip su perais yra, sakykime, perų augimas kažkur toks. Taip, ir tada, ne, truputį gal nepataikiau. Maždaug, nu, plius minus, čia perai. Vėl netaip nubrėžiau, gal maždaug taip. Nu, maždaug taip, perai. Kaip suvaroja raudona, jeigu mes atliekam, pasižiūrėsim, kontrolę vienaip ar kitaip. Tai jeigu mes Mes netliekam sezono vidury kontrolės, mes turim štai tokią varoją erkių situaciją, populiacijos kilimo. Kaip dabar yra paremta metodologija, na, sakykim, dabar neizoliuojam, tai yra, mes bandom numušinėti čia, tai yra spalio mėnesį, bet kadangi tų perų mums dar lieka, tai mes iki galo dar ir nenumušam, sakykim, čia pradedam numušinėti, bet mes sumažinam kažkiek. Bet kažkiek tų erkių lieka. Ir vėl mes sezoną pradedam su nedideliu kiekiu ir ne erkiu, bet tas erkių kiekis didėja ir vėl numažėja. Ir dažniausiai šituo metu, kadangi mes štai čia va, turim žiemos bičių kartos vystimasi, maždaug čia, tas užkristumas perų yra didelis. Yra, gali būti, jeigu mes negydom arba gydom tik tai sezono gale, kad pradėtumėm sezoną su mažu kiekiu erkiu, bet mes kiekvieną kartą pradėsim su vis didesniu, kaip Dainius sako, nes mes visų čia erkių nepavyksim, per užkristumas 12 gali iki 36% būti. Tai yra per daug kritinė riba ir bitės tada žūsta būtent nuo varo erkių. Kas atsitinka su izoliavimu, imkim žalią liniją, mes pradedam, na, sakykim, su labai minimaliu kiekiu ir mūsų erkių kiekis čia va, irgi kartu kyla, bet čia va mes turime gegužės mėnesį, sakykime, čia turime birželis, na ir sakykime, čia gydum, jisai kyla, bet mes čia va numušam vėl iki minimumo ir jis vėl pradeda kilti ir mes čia vėl numušam. Tai apie kiek ir jisai lieka ir mes vėl pradedam su labai mažu kiek. Tai matom, man čia aišku gal proporcijas ir tiksliai netitinka, Bet iš esmės, esmė yra tokia, kad jeigu mes gydom tik sezono gale, mums šakės čia va yra, kai augina bičių žiemos bites ir dar augina perus, tai yra nu, šakės, nes užkristumas yra žymiai didelis. Ir dar ypatingai, kai pradeda čia va mažėti, perų kiekis, kiekis toliau auga, tas perų užkristumas vis toliau auga ir auga. Tai mes turim va tokią problemą, o su izoliacija, va čia mes nusimušam į visą šitą problemą mes išsisprendžiam čia va. Po truputį auga ir kol mūsų, ar ne, tos žiemos bitės yra auginamos, mes turim labai mažą pro populiaciją. Tai... Aš čia Kęstutį dar trupučiuką papildyčiau. Tuo metu, kada va, tai rugpjūčio mėnesį, kada yra taip, reiškia, kada pradeda mažėti erkių, tai yra bičių kiekis ir perų kiekis. Taip, iš esmės, bitė mirdama, jinai neišneš erkės, erkė lieka vily. Tai ta prasme, jeigu buvo, vadinkim, keturios bitės, taip, keturios erkės buvo, liko dvi bitės, liko keturios erkės. Taip. Tai ant bitės reiškia, vadinkim, santykis, nes čia dabar yra ta raudona linija tik erkių kiekis, bendras reiškia, taip, bet ant bitės erkių kiekis, arba vienai bitė erkių kiekis, tai padvigubėja, priklausomai nuo to, kiek mažėja bičių. Taip, tai gal trečia, gal linija nubrėžti santykis, kaip kinta. Tai santykis čia paskui, sakykime, užkristumas procentais, jisai taip turėtų dar daugiau aukti, realiai.
čia kiek bendras kiekis, o čia užkrėstumas, nu, kiek procentų, tai iš viso ten turėtų būti žiūrėti. Čia kažkas panašaus. Ir to, kas būna, kada žmonės sako, va, labai stipri šeima buvo, labai visą kitą, rugpjūčio rugsėjo mėnesį pradėjo maitinti visą kitą, šeimos nebeliko. Ir sako, išskrido, bitės reiškia. Nieko panašaus, ne bitės išskrido. Pirmas dalykas, tai kas būna dažniausiai, va, tą liepos mėnesį, kada yra paruošimai, reiškia, va, kur, va, kestučių užbrūkšniuota, reiškia, to linija yra mėlinai, taip, nu, va, tas tarpas. Ten jau yra nemažai, reiškia, bičių peruose erkių. Ir tiesiog normaliai nebežaugina normalios, reiškia, normalių bičių. Tai yra tos kartos, nes jos jau būna užkrėstos ir pažeistos, reiškia, pačių erkių. Būtent. Tai va, čia vienas dalykas, antras dalykas, santykinai labai padėjo tą naują liniją, kur kestutis nubrėžė tas, ir tau tiesiog nebeliko tiesiog normalių bičių, kurios galėtų, arba liko saulė bičių. Ir man pačiam yra teko matyti net ir pas save, nu, čia, sakykime, taip kaip yra, kaip sakant, kad buvo stipri šeima, žiūri, už dviejų savaičių liko saulė bičių, yra motina vaistų, reiškia, o nyksta ir staigiai nyksta tiesiog. Ir matai, kad tiesiog naujos kartos nebėra. Ir vat, kai žmonės sako, kad išskrido, reiškia, šeima nuo erkių. Nieko panašaus, ne šeima išskrido nuo erkių. O tiesiog bičių neliko dėl to, kad jų neturėjo naujos kartos, kitos pasenusios buvo. Arba blogai išsivyšėsios. Nu, čia vėl mano patirtis. Labai teisingai Dainius ir sako. O dėl ko ne, blogai išsivysto, tai pirmas dalykas. Užkrečia virusai, sakykime, vienas. Antras dalykas. Erkė suvartoja visą riebalinį kūną, o riebalinis kūnas atsakingas už ilgamžiškumą. Tai tos išsiritusios bitės nebėra ilgamžiškos ir jos tiesiog išmiršta, nes trumpai gyvena. Plius serga. Tai va, tai kitos išeities nežinau. Kitos... Tai va, Kestuti, ta žalia linija labai graži, žinau, labai graži. Taip, žinau. Jo, jo. Ir kaip pagalvoju, toks mini dalykas, izoliatorius gali išsaugoti visą šeimą. Visą šeimą. Aišku, su to izoliatoriu reikia padirbėti praktikos, kantrybės iš tikrųjų. Man užtruko bent jau 2-3 sezonus, kada aš tikrai jau pripažinau jį. Aišku, buvo skaudžios pamokos prieš tai, bet ir manau, tikrai apsimoka. Ir aišku, iš karto atkreipiu dėmesį, naudokit kokybiškas medžiagas, kai gaminsitės ar pirksit iš kažkur ir panašiai. Beje, šiandien noriu visus pasveikinti su naujų rekordų. Vienu momentu net 31 bent jau mačiau prisijungus. Kas labai smagu. Matosi, kad žmonės atranda tą izoliaciją ir aš sakau, netgi su kuriais bičiuliais pašneku, kurie neturi Facebook'o, dar kažko, kad yra toks dalykas ir susidomėjimas yra. Nes nuostoliai tikrai tik didėja, nes gamta keičia savo, sakykime, būseną ypatingai žiemą ir jinai tokia šokinėjanti palikus, taip kad bitėms ir bičiuliams čia iššūkių bus. Iššūkiu, taip. Ir tikrai nėra efektyvus gydymas, jeigu mes gydom čia ir rudenį, kaip ir Dainius sakė, na, nėra pats efektyviausias, nes vis tiek, jeigu dar perai auginami, tai peruosi, dar toliau tos erkės sėdi. Ir kad tu ten dūminsi, bet jeigu mes čia ar ne, nenusigydom šitoj vietoj, tai mes, kad ir pradėsim, kol to žiemos tai yra ar ne vystosi, mes pradėsim gydyti, bet tai nebus efektyvus gydymas. Gal mes truputį numušinėsim tą kiekį erkių, bet jis toliau augs, nes jeigu nėra perų pertrukas, nu, tai su varozės varo erkių mes nesukovosim. Jeigu nėra pertrukas, o čia iš tikrųjų. Svarbu labai yra pertruką pasidaryti. Pats svarbiausias dalykas. Ir pagydyti. Ir pagydyti, taip. Ir pagydyti. Ir nepamiršti pagydyti. Jo. Vienokio ar kitokio metodų, netgi ar tuo biologiniu, sakykime, sutranų išpjaustymo, ar ten vieno korio
leidimo padėti motinėliai Perų ir sunaikinimu, ar su to pačiu oksalio. Jeigu iš rūkščių, tai siūlo oksalo rūkštį rinktis, mažiausiai kenksmingas produktas. Mažiau kenksmingas negu skruzdžių rūkštis ir mažiau problemų gali būti. Na, mažesnė rizika naudoti ją. Skruzdžių rūkštimą aplamai, jeigu tą metodiką žiūrint, tai tokia ir jau pačiam bitininkui pavojinga ir šeimai kenkia. Nu, tai va. Efektyvumas tai bus tas pats. Nes kadangi neturime jokių atvirų uždengtų perų, tai užtenka oksalo rūkšties. Taip, tai žalia linija būtų idealus variantas, ką mes galėtume išgauti su varojo erke. Būtų idealu. Aišku, čia vis laikas atsiranda, nu, žinai, idealiai bražytai labai gražurnai. Aišku, vis laiką bus tokių korekcijų, kaip kad ten. Bus treninių perų kažkiek, tai kažkoks kiekis. Bus ten to viską sumažinti. Trenų, nu, kiti ciklai yra šiek tiek. Nu taip, tai dėl to aš ir sakau 18 vačių dienų, nes imu 2-4 dienas, kad dar ir tranus apriektume. Jeigu neapriepiam tranų, sakym, nėra pas mus daug abilytų tranų, nu galim trumpinti. 3 dienom 15 dienų tada laikyti. Iškai patrumpinti. O jo, tai čia jeigu jaunas ganamotinas ir arba netgi jeigu turi idėjas, kad ir vieną, pavyzdžiui, korpusinį avilį esi idėjas, bent jau vieną ar ten dvi reiškia statybinės, reiškia tas, nu, treninės plokštelės, kur jas eliminuoja, tada daug mažiau ant kitų korių pasiūna, reiškia, treninių perų. Nes jeigu nedėsi statybinės tos, reiškia, treninės plokštelės, taip, tai visur tada jos vis tiek prisius kažkur, nes šeima turi turėti atitinkamą procentą tranų. Jo, negali būti, kad nėra tranų. Taip, tai jos tada pradės gadinti, tai remelio pačioj, tai kraštuose, tai dar kažkur, tai iškraipys, nu, ir tokį vis tiek padarys. Įdėjus vieną ar du, reiškia, praninius remelius, praktiškai kiti koriai bus teisingi, tai prasme, nu, nebus sugadinti trenimo kutimą. Jo. Tai galimas ir toks variantas, jeigu mes taip naudojam, galim tada patrumpinti tą laiką, bet išimti tą treninių korį, kur perkės tranuos yra. Ir tada nusigydyti. Tai, žinoma, čia tų variacijų galima prisigalvoti, kokį tai išeina. Tik svarbu, kad būtų ta atvirų perų, dengtų perų pertrauka tiksliau. Ir tie. Tuo variantu, tai kiek mes čia 3 dienom galim trumpinti. Iki 15 dienų. Nu, 14 mažiausia. Nu jo, tai jau toksai, tada jau tas klausimas, kuris buvo mano pačioje pradžioje, dėl bičių kiekio, nes per Liepos mėnesį jau jisai, nu jau tampa mažiau aktualus. Jo. Sumažėjo jau šiek tiek. 0, tada 14, dengs po 9, tai dengs 23, o risis 21, tai čia va mūsų tarpas atsiranda, 2 dienos. Čia tam apgydymui. Jo, bet čia tada išimam traninį prieš gydant. Čia irgi tą 21 dieną mes išimam traninį korį. Taip. 21 čia va oksalo rūkštis plus traninis korys išimam. Tada galimas toks variantas biškį patrumpinti. Bet aišku, galima pasibandyti kontrolį, keletą šeimų ilgiau palaikyti, keletą trumpiau, ar skirtumas kažkoks didelis jausis ar ne. Tai tas laikymas, nu vėl šeimai nelygi ir, nu, ir ta prasme, kas tai sakyti, čia tas pats užkretimas tų erkių, nu, nebus vienodai vienas dalykas ir pačių šeimų stiprumas. O skaičiuojant, ką Dainius ten minėjo, nu, taip, paleidus motinėlę, kiek motinėlę, kur bei, nu, vidurkį, imkime apie 2000 perų į parą, ne? Tai tos kelios dienos taip jau susidaro, žinai. Gal netgi ir kompensuotų tą kritimą, kaip mes skaičiavome.
Ar gaminam homoginatą? Taip, tai čia gali turbūt Richardas. Man atrodo, Dainių irgi jūs gaminat, ne, homoginatą? Ne, ne. Ja, tai Richardas. Aš gaminau praeitais metais, tai tiek, kad aš ne tą metodiką, kur mes kestai esam šnekėję, gal į tą vieną korį, žinai, įdėti, bet šiaip aš jau darydavau specialiai, atpjaudavau dadaninio korio, ten kokius 7 cm plus minus, žinai, leisdavau nusipinti ir ypatingai per tą kilimą šeimų, žinai, netgi spetimo laikotarpiu. Tai efektas tikrai duodasi ir lyginant su kitomis šeimomis, kur nebuvo išpjaustyta tranų, sakykime, tie koriai, tranai išpjaustymi 11 dieną po nu, tik už akių išpjaustavau ir darydavau homogenatą. Ir rasdavau tikrai tarp tų tranų, esu radęs ir netgi 3 ant 1 trano, ir būdavo ir 1, bet būdavo, kad nerasdavau, nes kiekvieną ten nežiūrėsi. Tai ką noriu pasakyti, kad tos šeimos, kur ėjo žemot, kuriuose buvo pjaustyta, tai žymiai buvo stipresnės ir tokios efektyvesnės. Taip jau vien tas padėjo, aišku, paskui ten toksalio rūkštim dirbta, mutinėlės izoliuotas. Tik tiek, kad mano izoliacija pernai prasidėjo žiemos izoliacija. Aš pradėjau, pavasarinio nebuvo, tai va šiemet dar ir pavasarinį jungsiu. Tai manau, kad viskas bus svarbu. O kaip pats procesas to humaginato gaminimo buvo? Humaginato gaminimo, suprantat, ten irgi nėra kada gaišt. Gerai, kad man, sakykim, nuo namų, ten, kur eksperimentavau, yra apie 2-3 km šalia miškelio upelio bitynas ten. Iš 6-8 greitai išpjaušiau ir aš kitų darbų jau nebedirbu. Tada reikia skubiai, kiek įmanoma greičiau parsivežti, nu, prapjauni tą korį ir pasižiūri tas erkutės viską, o spaudžiau kol kas rankiniu būdu, tai gavau parduotuvėse nusipirkti, kur karvėm naudoja, atsiprašau, ne karvėm pieną, kai pamelžia iš karvių košti tokia medžiaga, jinai labai stipri ir aš būdavo tiesiog su visu korių prapjovęs mažais gabaliukais supjaustų ir tiesiog sukant kietai stipriai išspaudytas sultis. Spaudžiu sultis, tada vienas prie vieno maišydavau, nu, 50% tų sulčių, tų skystimo su medum ir susipilščiau į mažus indelius, ten sakykim, po 100 ml, netgi po 30 ml ir būtinai šaldiklį ir viskas laikoma šaldiklį. Va, ir žmonės, kurie ėmė, nu, tai ką žinau, atsiliepimai, neigiamo atsiliepimo nei vieno negavau, sakykime, iš 10-3 iš vis jokios reakcijos, o daugumą, nu, bent jau vertino gerai, žinai. Galiu tikrai rekomenduoti, skonis, tai pasaka yra. Nu, pats kestas teisingai ėmė ir nesikė dar iš manęs. Ir aš dar matai, dabar dalį pasilikau, vėl grįžtų šiek tiek prie Mileninų, aš tikrai jo nereklamuoju, nu, rekomenduoju, gal sakykim taip, kas nori, galit pasižiūrėti, YouTube yra tikrai jokia čia paslaptis. Tai dabar bandysiu pavasarinį skatinimą dar papildomai įdėti, va, būtent to homokenato, kai paleisim mutinėlės ir, sakykim, kai kestai minėjai, kad stiprios šeimos turi būti labiau skatinamos negu silpnos, ten dar maišyti ir to homokenato, ten, kokį, sakykim, bendram tam sirupė 3-5% gal būtų. Pasižiūrėsiu, eksperimentuosiu, vienom duosiu su homokenatu, kitom be homokenato šeimų. Skatinimą. Nu, nes Mileninas būtent mini, kad tipo, jis labiau, aišku, mini ant vasarinio to perų dėjimo, sakykime, ne vasarinio, to žiemos bitėms, kad paruoštas tai duodavo to homogenato, atsit dar labiau susiaktyvina ir geriau deda mutinėlę perus. Nu, reiks paeksperimentuoti, padirbti, žinai, padirbti to klausimą. Bet pats su homogenatas, matai, jis reikalauja išėmus tuos tranus iš korio išpjovus, kiek įmanoma greičiau, netgi kažkokį mokslininką, kuris irgi tuo stipriai užsima Ukrainos, jo, jisai rekomenduoja per valandą, kuo greičiau, nes labai greit pradeda rūkti. Mm-hmm. Bet šiaip geresnis. Taip? Aš įsivaizduoju, humaginatas dar geresnis produktas negu pats bičių pinelis, nes tenai ir bičių pinelis įeina ir pati lervos masė. Tai mes turim didelį riebalinį patį kūną tenai. Jo, supranti, pačios lervos į homogenato tą išspaudas neįeina, ta prasme, į tą sultį. Skystis. Bet kai tu išspaudžiasi, jo, kai spaudžiasi skystis, taip, ten riebalinio daug,
Taip. Na, tai čia pagrindė riebalinis kūnas. Aš kiek dabar radau vieną ten tokią moteriškę, irgi ukrainietė, jinai labai stipriai akcentuoja, aišku, ten labiau apie vaško kandis visokias ir taip toliau, bet ir apie homogenatą, kiek pasakoja. Tai, nu, kažkom panašus, bet yra ir daug skirtumų tarp homogenato ir motinėlių pieno. Tai taip, taip, jau tenai, jeigu skaitant Malyhino knygas, dabar tiksliai nebepamenu, bet yra sekrecijos sekrecijos produktas, pienelis, o jau yra tas humaginatas, tai jau yra kažkaip ten jis įvardino dar kitoks produktas, tai jau yra dar biologiškai aktyvesnis ir tenai reikia dvėti jau ir akinius ir viską, nes tenai jau truputį... Taip, jisai va, dėl to aktyvumo, tai tikrai spaudžiant naudoju tas maistui naudoju pirštinės, tas vadinamas, nu, kaip jos kulinariai, nu, kur guminės yra, bet skirtos, nu, sąlyčių su maistu ir panašiai, nes pabandžiau vieną kartą, bet tai patikėkit, rankas greužia, kaip nežinau, kas tokia aktyvumo jinai turi, dėl to jo ir rekomenduoja skiesti minimum viens prie vieno, sakykim, su medum, ir, o jeigu neskedžiant, tai tada labai jau mažos dozės, ypatingai atsargiai pradedanties, nes gali šaukti ir alergiją, ir netgi savotiškai nudeginti, kas yra jautresni, žinai. Ypatingai jautresni, kurie turi su skrandžių problemų. Su virškinimo traktais, jis taip vėliau, žinai. Bet produktas čia superinis, produktas tai superinis. Bet reikia, sakau, iš patirties, sakau, reikia pasimėginti mažomis dozėmis, kad nebūtų alerginės reakcijos. Na, aišku, kaip ir su visais, manau, bičių produktais, tiek su bičių motinėlių pieneliu, tiek su homogenatu, netgi su ta pačia duonele dabar irgi, žinai, atsiranda norinčių, nežinau, kažkodėl gal žmonės pagaliau pradeda suvokti, kad bičių produktai yra, nu, naudingi ir visa kita, tai turėjau atvejį, kada bičių duonelė iššaukė alergiją vienam žmogui. Savotiška jam, nu, sualergizavo tai, kad, nu, virškinimo traktą tiesiog tas, kaip pasakyti, dvylika pirštė, galbūt ten dar kažkas pradėjo spazmuoti. Aš, aišku, nežinau, kur... Kuralau, nes matai, bičių duonelė, tai kas, jinai yra, iš esmės, daug žiedadulkių, tokie žmonės sako, žinai, kada tai ta šeldi gemūna, reiškia, arba kai žydė, reiškia, kažkas pavasarį, tai čiaudų ir taip turim, tiesingai. Jo, bet Taip, tai jūs tada papildykit, gal tai ten ne tik žiedadulkės, bet gal dar, sakykime, yra ir pikio priemaišų, ne? Kur būtent? Bičių duonelė. Ne, ten pikio tai nėra, ten tiesiog yra žiedadulkės, reiškia, bet tai ne pačios, kad tik tai žiedadulkės. Tai žiedadulkės, kada renka žiedadulkės kaip ir džiuvinės, reiškia, taip? O bičių duonelė yra fermentuotas, reiškia, produktas. Bitės pravaro, taigi privaro to sulčių, nes nu, ir savo... Jo, kad jos konservuotų, fermentuotų. Taip, ir jis ten susifermentuoja. Ir ten būtent, ir jos dėl to gali stovėti, nes žiedadulkės ilgai gavusi truputį drėgmės, pradeda pilyti jos, nes nu, tu jį negali ilgai išlaikyti, o pačias jau bičių duonelė, tai yra kas kitas, tai yra kaip fermentuotas, kaip ir medus iš esmės, tai nėra nektaras, teisingai. O medus yra fermentuotas nektaras, praleistas per bičių, reiškia, organizmą, per bičių pilvelius. Ir jos ten dadeda tų visų savo fermentų ir jisai virsai medų iš nektaro. Tai čia va tie svarbus dalykai. Man yra buvę netokių dalykų, kad kada darai midų, pavyzdžiui, taip ir midų, jeigu aš neverdu, tai yra vienas kitas žmogus, nu, gal vienas žmogus. Kažkuris, ten... Tas vadinamas šaltasis metodas, kur su duonele daro, ne? Nu, ne su duonele, tai mėlių naudoju, reiškia, bet ta prasme, šaltasis metodas tai, kad nėra... užkaitinama, reiškia, žiedadulkės nežūna, reiškia, taip. Tai yra vienas žmogus, kuris koks irgi susialergizavo nuo grinai midaus, kuris jau yra ten 13-14 laipsnių stiprumo, reiškia. Nes tai yra, nu, grinai natūralus produktas, kur yra ir žiedadulkių kažkiek, tai gali būti, reiškia, ir pačio medaus, reiškia, tai kai nevirtas, jisai, nu, nežūstas yra kaip gyvas. Dabar prasme, daug aktyvų medžiagų jame jis yra nežūvusių to ir gavos. Jo. Taip, kad čia, o ypač, kiek man teko klausyti, reiškia, tos profesorius Bojnauskinė, kiek ne, taip atrodo pavadinti. Tai jinai plamai, jinai kešneka, reiškia, yra tokie produktai, kaip ten, nu, medus, ten žiedadulkės, bičių duonelė, okei. Bet jeigu pereina į šitos produktus, kaip o pikis,
kai pereina į vašo kandį, kai pereina į hugmedanatą ir bičių, reiškia, pienelį. Ten jau yra labai aktyvus produktai. O jau tos grupės yra labai aktyvus. Jo, jo, tai vaškų kandžių tas irgi bandėm daryti, turim pasidarę. Aš tai darau pastoviai, žinai, ir šie žmonės būna kreipiasi, sako, ir padeda, žinai, su tą vašo kandėmį ir iš tikrųjų, kad padeda ir, nu... Padeda. Nu, ja, tai ten, nu, bet ten jau yra vėl, nu, labai tos dozės turi būti. Taip pat kaip su gaminatais, kad tenais, jie ten... Jo, tai sakau, tie, kurie ėmė, aš sakau, prie mano akių būdavo, stengdavos iš ryto iki pietų paduoti, bet sakau, žiūrėkit, paragaukit minimalią dozę, vos ten, sakykime, nu, kokio pusę žirnio dydžio, ar dar net mažiau, arba net ant rankos būdavo patepu, ranka neparaudinavo, gerai, nu, tada pabandom poležiovių palaikyti, žinai, ir taip toliau, nes, nu, ką gali žinot, žmogui paduosi, jisai ten maktels kokį šaukštelį ir paskui bus, neaišku. Jo. Na, čia su visais. Dar toks klausimėlis, aišku, čia nebe į tą temą. Gal kas darot iš medaus kombučią, tą vadinamą gėrimą, kur užsigazuoja ir panašiai, dainiau nedarot jūs? Ta prasme, kombučia tai yra iš esmės tas, tai grybas reiškia vadinamas, taip? Taip, grybas, bet su medu. Gali naudoti, nes cukro gali naudoti, reiškia šitą, reiškia... būtent ant medų, tai jisai taip, tai gali naudoti, jinai valgo sunkiau, šiek tiek jį, todėl, kad yra daugiau šiek tiek fruktozės, gali būti su kitų papildumų, bet tai deda, ir aš žinau, kad aš jos kažką tai gamindavau, darydavau, paskui man tą grybą kažką, man su vynu ir medum paprašiau kažką. Mažiau, kaip pasakyti, arba primtiniau mums, kaip bitininkam midus. Ne dėl to, kad primtiniau, bet tu gali paskui išlaikyti. Jeigu tu vyną normaliai padarėjai viską, tu uždarėjai, būtų ir kažką tai stovi. Taip, kombučia, tai jinai pastoviai, jinai yra gyva, ta prasme, tas grybas yra kaip ir gyva. Jo, gyvas organizmas, kaip ten pasakyti, gyvas. Taip, tai kiek padaryta, turi išgerti. Paskui reikia ten praplauti, reikia ten su jo, nu, pakankamai yra to žaidimo, reiškia. Tai nėra, kad va, padariau ir pamiršau mėnesį laiko, reiškia, ir viskas. Tai ten paskui gali ir restų padirti. Taip toliau. Tai čia... Nu, nežinau, aš dabar ten su keletą, žinokit, tais gamučio gamintojas bendrauju, tai įmanomas variantas, kad pamiršai, pagaminai ir pamiršai tik tiek, kad reikia sąlygų. Tai jau kad į butelius uždarėjai, ten jau... Jo, butelius uždarius ir laikant šaltai visai normaliai. Taip, bet aš turiu nei, kada tu gamini, reiškia. Tu, nu, tai jo, gamybos procesas, tai taip, ten turi stebėti, žiūrėti ir panašiai. Ja, ten... Ja, ten bet metų galima naudoti, kiti sako, kad ne, ten rašo, kad ne, bet jį galima naudoti, jis tada duoda net ir poskonį, prieskonį, kitokį šiek tiek ir gal ir domesnį, ir geresnį. Mhm. Tai gal tada prie to pačio, aišku, nukrypom labai nuo temas ir to laiko tiek tai yra, bet čia gal į ateitį pamėginsim jūsų irgi paprašyti ten kitom temom, gal kažką darot su fito medum? Su kuo taip? Fito medus nedarot tokio dalyko? Nu, maišot su vaistiniais augalais, visokiais ir panašiai, ne? Ne, tokio dalyko. Ne, bet viskas, aišku, aš sakau, gal daugiau patirties turit, nes mes irgi praeitą sezoną pabandėm, tai va, Kestas ragavo irgi tikrai labai geras dalykas, gal iš bičiulių prisijungusių yra kas nors, ką... Ten yra keletą dalykų, vat gal nebent gali būti kažkas, tai žinai, nes čiagi būna ten naudojotas ir, reiškia, lipidizuotas, reiškia, tas uogas ir taip toliau. Ten ne, tai čia aš tuos, jo, yra tų produkcijų tokių daug, bet aš nusižiūrėjau būtent iš to pačio Melenino, gaila, tik labai mažai informacijos kol kas tegavau, bet radau kitą kanalą, taip eksperimentavom, tai va, vingiorykštė, juodasis šeivamedis, juozažolė, šiemet labai pasiteisino, ypatingai juozažolė su juoduoju šeivamedžiu, netgi realiai nuo kosulio, nuo peršalimo, O vingiorykštė šiaip labai ir skanus medus ir nu, to dar nepavyko išgauti to dalinio ryšio dėl kraujo skystinimo, nes vingiorykštė yra kaip aspirinas, jisai šio ir buvo realiai iš. Taip, tas yra, tai praktiškai vingiorykštė prisirinkus žiedų, tai tu gali dėti midų, ten dar kažką, tai visą kitą.
Tai deda, visur ir pirtininkai naudoja ir midui. Bet yra vienas dalykas, žinai, kas svarbiausia, reiškia, kas, manau, kas yra aktualu ir labai visiems čia bitininkam, reiškia, nes iš esmės, jeigu tu turi natūralų medų atnešta, taip, tai tu jį gali normaliai ir prekiauti, kaip bitininkas turėdamas, reiškia, namų valdą ar ten kažką, tai ir viskas. Taip, dabar jeigu tu pradėt bet kokį priedą, bet kokį priedą, žolelės, kokius riešutus, arba ten kažkokius tai uogas, vaisius, reiškia, ir panašiai, pas tave jau gaunasi nebe medus, o jau gaunasi gimimas procesas. Tada tu turi, norėdamas tokį produktą pardavinėti, tu turi tada praeiti higienos visas normas, taisyklės. Taip, jo. Ir tada įteisinti šitą produktą kaip po tavo gaminį, ir ten jau yra daug biurokratijos. Taip, ir ten jau reikia tyrimus atlikti to produkto, kaip nuo normų visų ir taip toliau, ir taip toliau. Bet ne, aš kol kas tik tais eksperimentuojame, šis žmona, nes jis ten ant žolelių visokių pasinešė. Tai čia dabar... savo tada gali, bet pardavinėti. Kol kas savo, nes gali praeiti kažkas tai ir sakyti, palauk, kur pasakymybos, ten tas taisyklės, ten ir taip toliau. Oi, tai čia tokių variantų yra pilna, man šiemet netgi dėl dantelių prisikabino... ten netyčia nusipirkom, netyčia, iš tikrųjų, prieš 2-3 metus iš depo, nu, dantelių buvo tokia kaina, žinai, gera, ir ten užrašyta natural honey 100%, ir atvažiavo tikrint maisto ir veterinarijos tarnybą, kas čia pastavė du dantelį, kodėl to būdiniai žmonės, nes gavau skundą, žinai, nu, sorry, atsiprašau, nu, yra kaip yra, nu, aišku, užmušiau tam žmogui, kuris skundė, kad yra anonimiškai padėkoti, nu, kadangi iš klaidų mokomės, nu, ir pasitaisim, nu, ką darysi, žinai. Žinai, pykne pykės arba, nu, kaip yra. Yra kaip yra. Va. Atsiprašom. Čia mes nebe į temą kalbame visai. Jo. Darina, tai aš sakau, gal kitą kartą tokį dalyką. Tu kažką papildyk apie tą izoliavimą arba apie geriau spėtimą, nes čia ta tema turėtų būti. Atsiprašau, nu, kad nukrypome šią su Dainiumi. Tai nieko, viskas, man atrodo, visiems įdomu pasiklausyti. Tai nežinau, ar kyla daugiau klausimų. Gal dar kažkam klausimų kažkokių, jo. Kvietimo suvaldymo ar dėl varo kontrolės. Gal dar kažkokių, jeigu neaiškumų, tai galit klausti. Turbūt neaiškumų atsiras, kai reikės tai daryti, tai aš tada įsivaizduoju, tai bus neaiškumų. Dabar gal teoriškai gal viskas ir kaip yra aišku. Tai kai jau atsiras tie klausimai pavasaris, viską, kas izoliuos pavasarį, manau, kad, nu, žinai, pagal galimybės galėsim žmonėm patart padėti kažkiek, bet pagal galimybės, nes, nu, bus ir patiema iš kultų darbų. Jo, dar man toks klausimėlis, žinai, su spėtimu, praeitą sezoną turėjau keistas, toks, gal tikriausiai irgi erkių įtaką, nu, gavau kaip pavyzdys rugpjūčio 8 ar 9 skambutį, spiečių atvažiuok pasimt, žinai, nu, nedidelis, aišku, tas spiečiukas viską, bet, nu, taip įdomiai, kodėl va tokiu momentu spiečia bitės. Kas ten greičiausiai gal irgi, kad pavargo nuo erkių ir pabandė pabėgti, gal ar dar kažkas? Būna visko. Ypat, vėlgi, jeigu tenai niekur neplėtė lizdų, tai galėjo ir vėl išspiesti. Tam visko būna. Bet sakai, rugpjūčio mėnesį, ten, ta prasme, vien dėl to, kad nebuvo... kur medaus dėti, ta prasme, nu, nektaro. Medaus, bet jeigu ten nieko neplėsta, tai irgi galėjo būti. Su šitom va šeimom, jeigu senas motinas neplėsi, normaliai. Ai, labai, labai senas motinas. Po 30 dienų gali vėl išspėsti šitos. Tai reikia jis plėsti, nu, normaliai išplėsta šeimas, nes esam turėję atveju pačioje pradžioje, kad ir paskui šitai padaromo, tos vėl išspėčia. Tai reikia su jom irgi nepalikti likimo valiai, bet irgi praplėsti. Tai visko gali būti. Viską gali būti. Tai taip, tai jeigu jau šitą sudarom, tai reikės jas irgi nepalikti tenai ant kelių rėmė, bet, nu, normaliai. Jo, nepamiršti, prasme, pagloboti jas irgi, nes jos auga per vasarą. Jos auga, jos normaliai auga, greitai auga. Aš nežinau, mes po kokių 2 savaičių kažkur dedam po sudarimo antras korpus, jis jau keliauja joms. Antras korpus. Bet dedat jūs iš viršaus ar į apačią? Ant viršaus, ne. Viršaus tiesiog tiesiai. Jo. Tai čia gaunas kažkur jau pagal jūsų tą metodiką skaičiavimo birželio pati pradžia? Nu, kažkur. Priklauso, aišku, nuo to šeimos šeimelės, to stiprumo, ten kiekviena biškis skiriasi, bet iš esmės kokios 2-3 savaitės jau dedasi papildomas korpusas, tai tikrai.
Tai tikrai. Ir nes tos bitės išsirito, motina vėl privarė perų, tada pradeda už kokių 2-3 savaičių, jau pradeda ristis nauji perai ir tada jau reikia plėsti tikrai. Nu jo, ir jeigu gera motina, jinai ten tuoj daro savo, sakant. Tai drąsiai. Šios šeimelės dažniausiai dar prineša, jeigu vėliau rudenį lipčius yra, jos dar prineša lipčiaus ir dar kažkiek iš pagrindinio suneša. Nu, šiek tiek jos sudalyvavo tą medunišį. Aišku, galima dar truputį ten kitaip jas pakoreguoti, kad jos nedalyvautų medunišį, bet iš esmės tai dar kažkiek jos produkcijos dar padaro. Nu jo, ir būnam, kaip pasakyti, žiemai galim nueiti su dar papildomom šeimom. Nu, jeigu labai nenorim žiemai nueiti su papildomom, galim susijungti. Bet, ir izoliuoti tai mutinėlės, kaip paskui esam šnekėję. Nu ką, visai smagiai tema išėjo, viską, nežinau, gal dar klausimų kažkas ar parašykit, ar paklauskit, ir jeigu ne, tada ačiū Kestutį už dar vieną įdomią ir paskaitą, diskusiją. Ir Dainiui ačiū labai čia daug, nu, irgi. Daug gerų pastebėjimų labai iš Dainiaus, labai daug gerų pastebėjimų. Skaičiavimų ir matos, kad žmogus su gera praktika. Jo. Tai... Pasistengsiu kitais kartus irgi prisijungti, tik tai jeigu Kestutį būtų galimybė tau tuo metu, kada tu rašėsi dieną, tiesiog į messengerį siūsti nuorodą, žinai, nes aš pati... Gerai, tai aš Facebook. Permėsiu ten. Jo, ten, matai, aš irgi mažai to Facebook'o seku dabar vien dėl to kartais įsijungiu, kad žinai, žinau, kad, nu, tikėtina, kad bus ketvirtadienį, tai gal vat, pagal tuos kontaktus, o pagal kažką tiesiog nuorodas dar papildomi, mes kaip messengerį, jeigu gali, jeigu aš kažkiek laiko tau kainuoja. Tas, nu... aš žinot, ką padarysiu, aš sukursiu messengerį grupę. Jo, vat kas irgi. Nori... Jau kolegos pradėjo signalę, kur grupės visokias, tai galim netgi per kelis kanalus paplatinti visą šį dalyką. Tai kas norit, man parašykit į messengerį, aš jūs pridėsiu į grupę ir tada grupį numesiu, tai nereikėsiu niekur ieškoti. Okay. Nes paskui pasimėta tiesiog ten. Tai jo, aš. Galiu, jeigu atsiprašau visų, kad pertraukiau, Kestutį gal tada, jeigu kai kursi grupę, ir aš nežinau, ar yra galimybė, kad kiti gali dar pakviesti, nu, savo pažįstamus, nebūtinai tavo visi messengerio draugai ir dar kažkas. Nu, pabandysiu, pasižiūrėsiu kaip ten. Nes yra, sakau, vienas kitas, kuris turi tik messengerį, bet neturi to, ta prasme, nu, jisai Facebook'as susikūrė vien dėl to, kad turėt messengerį. O va, kai kurie dabar irgi turi signalus, ar ten visokius telegramus irgi ir neturi net to, sakykime, messengerio, tai va, per tuos kanalus, aš tai irgi dar pamėginsiu vieną kitą irgi dadėti. Tai, jo, tai kas norit, parašykit man, aš primėsiu ir tada ir ten, jeigu kažkokia ar šiaip informacija pasidalinti, ar šitą nuorodą įmėsiu, kad nereiktų niekur per Facebook'us ieškoti ir bus paprasčiau. Ir netgi komentaruose žmonės rašo, kad kur būtinai messengerio grupė ir tik tiek būtų prašymas neužgrūzinti ją ten. Nu, nors gal diskusijom galim iš tikrųjų irgi ir ten dar va, pamastyti, ne, jeigu kažkam kažkokių klausimų kyla. Jo, ir tai galim tada ir diskusijom tenai, aš įmėsiu ir šiaip nuorodą prieš prisijungiant 15 minučių prieš ketvirtadienį po 7 kempinių. Žiūrėk, gal ne, tai tu mesk planuojama, kada mes planuojam ir jo. Paskui prieš prisijungiant. Prieš pat prisijungiant irgi įmėsiu to nuorodą. Nu, kaip priminimą, gal net 15 minučių, kokią valandą gal net. Nu jo, pasižiūrėsiu. Nu ką, dėkui tada visiems prisijungusiem ir iki tos savaitės tada. Labai ok, labai ačiū Kestutį. Dėkui visiems ir kurie dalyvavo. Iki. Ačiū, iki. Dėkui visą. Visą.